Labas visiems ir pagaliau lauktas video jau prieš jūs, jūs jį galite žiūrėti ir rasti, galbūt dalis žmonių galės rasti atsakymus į savo užduotus klausimus. Pirmiausia, tai noriu padėkoti, wow. Wow, kiek sulaukiu komentarų ir tiek laikų, tokio palaikymo tikrai nesitikėjau. Tai iš tikrųjų didelis ačiū, ačiū administratoriams už šios idėjos palaikymą. Kad jūs sutikote, kai bus toliau, mes pamatysime, gal tai neverta, gal tai nebus jokios naudos, o gal nors vienas žmogutis, jeigu įsineš iš mano patarimo, iš mano video, įsineš kažkokią vertę, naudą, tai pritaikė savo gyvenimą ir pasieks tam tikrą sėkmę, aš kalbu apie sveikatą organizmą, tai aš būsiu be galo laimingas ir aš manau, tai bus sėkmė. Iš tikrųjų, kas mane mato pirmą kartą, tai esu Eimantas Venskus iš gyvenimo ratas puslapio ir esu kvantinės holistikos specialistas, esu sveikatos mitybos ekspertas, turiu 12 metų patirtį šioje srityje, dirbdamas su žmonėmis ir lygiai taip pat pats praėjęs visą šitą kelionę, visą šitą kančią su savimi, nes iš tikrųjų pašalinta yra berods 6 nepagydomos, sunkiai pagydomos lygos, nes mes vadiname nepagydomomis lygomis, iš tikrųjų medicina vadina taip pat nepagydomos lygos, bet tokių kaip nepagydomų lygų, genetinių lygų, paveldimų lygų, tokių nėra, tikrai tokių, jos neegzistuoja, jos visas yra pagydomos, išgydomos arba dalinai pagydomos, paaiškinsiu vėliau kodėl. Sakuantinės, kaip sakiau, holistikos specialistas, tai reiškia, kas yra viskas nuo galvos iki kojo. Tai mūsų sąmonė, protas, pasąmonės, kai taip vadinamas, aš vadinu, sąmoningumas, jis labai įtakoja mūsų sveikatą ir tiesiogiai įtakoja mūsų sveikatą. Tai iš tikrųjų, kodėl pas mane vadinasi, pavyzdžiui, gyvenimo ratas, ne? Gyvenimo ratas tai yra susideda iš 4 narelių. Tai grandinėlė galim tai pavadinti, ne? Ir tą grandinėlę galima išplėsti daug dar kitų detalių, bet visos tos kitos detalės, kitos sritys vis tiek jos subėgs į tas pačias 4 pagrindinės sritys, kurias aš ir pavadinau, yra gyvenimo mūsų ratos. Kiekvieno žmogaus, tavo, mano ir visų kitų aplinkai yra gyvenimo ratas. Tai, kas tai yra? Tai mūsų organizmas, mūsų organų veikla, mūsų tai, kas yra mūsų viduje. Kaip pas mus funkcionuoja visos sistemos, visi organai ir kaip ten vyksta visi atsinaujimo procesai. Toliau, jeigu dabar dar nesiplečiam, sakykime, toliau yra mūsų kūnas. Mūsų kūnas tai mūsų, dinkim, rumeninas, anatomija visa, ne? Tai mūsų kūnas, tai gali būti, nežinau, tai sportas, mankšta, judesys, nesvarbu, kas tai bebūtų, tai kaip jis yra prižiūrimas, kaip jis yra valdomas, nes pats esu dar ir unikalių vienintelių sporto, netradicinio fitneso, unikalių sistemų kūrėjas. Tai esu ruošęs nemažai sportininkų, kažkas žymiai anksčiau, dabar šiuo metu tikrai nebeužsiemu su žmonių treniravimu, su sportu, nes tai be galo imlu laiku ir, sakykime, jeigu žiūrėti apie Lietuvą, tai yra be galo brangu, nes jeigu aš sugaištu be galo daug laiko, tai reiškia, tai ir kaina yra atitinkama, ne? Aš negaliu užsiimti kitomis veiklomis, tai dėl to aš nebeužsiemu, bet, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, aš ir pats labai esu daug sportuojantis žmogus, sportuoja mano šeima, sportuoja mano žmona, žinoma, juos prižiūri, sudarau specialias programas, sistemas, arba duodu žmonėms patarimus. Ir, reiškia, sistema yra, manau, unikali tuo, kad galima pasiekti kosminių rezultatų, be jokių anabolikų, be jokių steroidų, be jokių skatinamųjų, žinoma. Bet, pavyzdžiui, jeigu paimkim vyro visą anatomiją, tai galim pasiekti be galo labai aukštų rezultatų, raumenino, aš nesakau, kad didelio kulturizmas tai yra viskas jau pasiekmė, yra žala. Ir šiaip šiandien aš nesutinku nei vieno kulturisto, kuris būtų sveikas. Jeigu šiandieną dar sveikas, tai jo yra karjera dar labai trumpa, bet jeigu ilgajam periode mes tą žiūrėtumėm, tai nematau aš, nes to sveiko žmogaus, tai kad jis eina pas daktorus, jis darosi, guli ligoninėje, stato lašelinės, nes ant tiek yra nualinti raumenys. Tai yra fitnesas, kada yra tikras raumuo, kada jis nėra užaugintas, kada jis yra ryškus, susiformavęs ir tai galima pasiekti. Kaip ir paminėjau, be jokių skatinamųjų galima tai pasiekti
Tik tai per 20 minučių treniruotę, 3 kartus per savaitę. Įsivaizduojate, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad per savaitę laiko žmogus sugaišta laiko neilgiau 1 valandą per savaitę laiko. Ir tai yra būtent tokia unikali mano sistema, kurią kuriau labai daug metų iš tikrųjų, nes o tai, kad sukurti, aš turėjau visą įsiaiškinti mūsų anatomiją, visą raumenyną, kaip jis veikia, kaip jis dirba, kad aš suvokčiau, kaip su juo dirbti ir kas jam reikalinga, mankšta, tempimo pratimai. Tempimo pratimai vėlgi ne tie, kurie standartiniai yra internete, o tie, kurie, reiškia, sujungti netgi su to pačiu joga yra tie patys tempimo pratimai, kada raumenį ištempia, atpalaiduoja ir tai vėlgi šalina tam tikras ligas pasiekmes. Ok, šiek tiek išsiplėčiau, tai reiškia organizmas, kūnas, ane? Toliau sąmoningumas. Sąmoningumas tai yra mūsų viskas, kas yra, sakykime, mūsų galvoje arba mūsų viduje. Sąmoningumas tai yra mūsų protas, kaip mes įvaldome, kaip mes matome pasaulį, kaip mes jį priimam, kaip mes priimam žmonės. Ar mes dedame etiketės, ar vertinam, tu toks, tu šioks, tu anoks, man patinka, man tas nepatinka, stresas, baimės ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ne? Čia galim plėsti iki begalybės. Kaip valdomas mintis, kaip jas valdyti. Pačią emociją, būseną, savo būseną iš visiško dugno į patį aukščiausią lygį viršų galim pakeisti per 1 sekundę. Per 1 sekundę galim pakeisti savo būseną, savo emociją, savo mintis ir bet ką kitą. Taip, tai yra darbas, tai reikia treniruotis, reikia praktikuoti šitos visus dalykus, bet tai yra labai lengvai pasiekiama. Dabar mano praktikoje galiu pasakyti sąmoningumą, savo proto pilną valdymą. Greičiausiai, kiek teko, reiškia, su žmogum patirti dirbantį, tai, kad jis pasiektų ir tai pastoviai, paskui nebegrįžtų atgal, sakykime, vėl į tos visas neurozės, nesąmonės, tai pavyko padaryti per 4 valandų 1 konsultaciją ir žmogus sako, viskas, aš supratau, kaip šita vieta valdoma, kaip šita dėžutė ir kokias nesąmonės aš išdarinėjau. Tai reiškia, tai yra tikrai lengva, kai kam prireikia ir 2 ir 3 metų ir vis tiek jis sako, nesuprantu. Aš teoriškai suprantu, bet kaip tai padaryti, kaip tai įgyveninti, sako, nesuprantu. Aš sakau, žmogaus, stop, palauk, tu tikrai dar nieko nesupratai, tu tikrai dar nieko nežinai, tik todėl, kad tu sakai, aš žinau, bet nežinau, kaip tai padaryti. Kodėl? Todėl, kad galiu duoti vieną pavyzdį. Jeigu tu suvoki, kad nori, pavyzdžiui, tualetą. Ane? Paimkime tokį pavyzdį. Nori, suvokia, kad nori tualetą. Ir dabar žiūrėks. Sakai, aš suvokiu, kad aš noriu į tualetą, bet aš nežinau, kaip tai padaryti. Aš nežinau, kaip man eiti į tą tualetą. Aš nežinau, ar man čia dabar eiti, ar jau dabar man dar neiti, ar man dar pabūti. Suprantat? Suvokimas tai nėra tas, kad aš, aha, dabar aš darysiu tą, dabar aš tą. Čia nesuvokimas. Čia yra tik tai, nežinau net kaip pavadinti, dar yra. Dar, nu, sakykime, 1 klasė, kai tu dar nieko nesuvokia, o tu tik turi žinias ir nesupranti, kaip su jomis elgtis ir ką su jomis daryti. Kai ateina pilnas suvokimas, tada ateina tavo įpročiai, patirtis, susiformuoja, kaip kiekvienoje situacijoje elgtis ir suvokimas išeina. Tai tampa įpročiu. Nes ar šiandieną tu pagalvojai, pavyzdžiui, kaip valytis dantis? Sakai, aš suvokiu, kaip valytis dantis. Aš suvokiu, kad ryte vakare, tarkim, reikia valytis dantis. Kaip pavyzdys, ane? Tarkim, gal kažkas nesivalo ryte vakare dantų, bet nuimkime kaip pavyzdį. Čia vėlgi kita tema, šiandieną tikrai aš dantų valymą neliesiu ir žalojimasi per dantų valymą, kaip galima prisišaukti begalės ligų vien tik su dantų valymu, ne šiandienos tema. Okay? Tai, bet žiūrėkite, jūs negalvojate, nemastote, kad aš suvokiu, kaip ir turi žinių, man sakė ten, tarkim, Eimantas, kad reikia valytis dantis. Bet tik kaip tai padaryti? Suprantat? Kada ateina pilnas suvokimas, tu negalvoji, kaip tai padaryti, o tu darai, nes tu tai žinai. Tai va čia lygiai tas pats yra su proto valdymu, kada tu tai suvoki ir sakai, viskas, supratau. Ir kai tu supratai tą situaciją, kai tave iššaukia, įvykis, nežinau, nesėkmė, šeimoje, santykiuose kažkokie įvykiai atsitiko, sakykime, arba piktis, barnis, antra pusė grįžo pikta. Suprantat?
Ir tada, vat, kas gaunasi, tada mes jungiam tą seną į protą ir mes, buh, gynyba, iš karto gynyba, kažkas mus puola, nuo kažko mes gynome, niekas mūsų nepuola. Niekas mūsų nepuola, mes esame visiškai laisvi, visiškai laisvos valios žmonės ir mes visiškai galim daryti, ką tik nori, ką tik nori, ką tik užsinori, ko tik užsinori mūsų širdis ir tai mes galime atlikti. Gerai, ok, vėlgi, nes jeigu šitą temą liesiu, tai aš galiu kalbėti per naktį, nes tai yra mano pagrindinė galbūt sritis, sąmoningumas arba, kaip aš sakau, žmonių psichologija yra mano, nu, aš esu narkomanas. Va, prisipažinti, esu narkomanas. Narkomanas ko? Žmonių psichologijos. Nes aš be galo, kiek 8 virš metų praleidau vien tik studijuodamas visą proto valdymą, visą psichologiją, neurolingvistiką, visas šitas sistemas esu pilnai įvaldęs. Ir iš tikrųjų man tai yra labai lengva daryti akis į akį su žmogumi, tai nesvarbu, gali būti Skype programa arba akis į akį susitikus, aš tą labai lengvai galiu valdyti, bet ir tai yra mano narkotinė medžiaga, man labai rūpi, kodėl žmonės taip elgiasi, nes aš matau, kodėl taip elgiasi, kas už to slypi ir kodėl jis tai daro. Ir aš taip vat, lengvai sakau, žiūrėk, va čia tas, wow, sako, kaip paprasta, jo, paprasta. Tai žiūrėkit, grįžtų atgal, 4 nareliai. Organizmas, kūnas, sąmoningumas, tai mūsų protas, mintis, emocijos, būsenos ir visa kita, nes visa tai nulėpia mūsų veiksmus ir mūsų rezultatus. Ne? Ir ketvirtas, tai yra dvasinis pasaulis. Kas yra dvasinis pasaulis? Tai nėra religija. Arba tai yra religija, nes tai yra meilė savo 100%, meilė savo ir meilė kitiems. Šitos temos lygiai taip pat šiandieną neliesiu. Jeigu kam bus aktualu, jūs parašykite komentaruose, kam tai aktualu, tada aš galėsiu padaryti galbūt atskirą video ir tiek apie sąmoningumą, tiek apie proto valdymą, tiek apie santykius ir visa kita, tai iš tikrųjų lygiai tas pats yra apie meilę savo ir meilę kitiems, bet aš noriu tik tai pasakyti vieną dalyką. Tas, kas nori turėti, įgauti daugiau meilę savo, niekada meilę savo neužsipildysite tol, kol nepradėsite mylėti viskas, kas yra pas jūs aplinkui. Viskas tas, kas yra supa jūs aplinkui. Tiek žmonės, tiek daiktai, gamta ir visi įvykiai ir visos situacijos. Kai jūs pradėsite mylėti besąlygiškai, be jokių etikečių klyjavimų, vertinimų, tu toks, čioks, anoks, čia gražu, negražu, skanu, neskanu, patinka, nepatinka, mėgstu, nemėgstu, myliu, nemyliu. Kada pradėsite mylėti viską aplinkui, jūs užsipilsite meilę savo. Kito kelio nėra. Ir galite jūs praeiti begalės mokslų, begalės knygų perskaityti, praeiti begalės seminarų ir jūs vis tiek neužsipilsite meilę savo tol, kol neprimsite viską taip, kaip yra, tokia, kokia yra realybė, taip, kaip yra iš tikrųjų viskas valiauta, nes viskas yra nuostabu. Gyvenimas yra puikus, jis yra be galo paprastas, be galo lengvas. Mūsų protas valdomas be galo lengvai ir paprastai. Tik reikia suvokti ir suprasti, kas tu esi. Atsakyti į klausimą labai aiškiai, tiksliai, kas tu esi. Tai ne šiandien. 4 nareliai. Ir dabar žiūrėkite, ką aš noriu pasakyti. Vat jūsų komentarai, jūsų pasiekmės, lygos, nežinau, simptomai, daug čia yra labai simptomų, daug yra pasiekmių lygų, kabutėse lygų pavadinkim, nes tokias kaip lygos vėl neegzistuoja, egzistuoja priežasties pasiekmės dėsnis, ne? Reiškia, ir yra dar vienas rytis, apie kurią aš tikrai kalbėsiu, tai yra mechaniniai pažeidimai. Tik šiek tiek vėliau gerai, kai mes prieisime prie komentarų, aš tada pagalėsiu paaiškinti, kas yra mechaninis pažeidimas. Tai žiūrėkit, dabar va čia paimkim organizmą, sakiau, ne? Ir sako, ok, žmogus, sako, aš noriu sustvarkyti visą sąmoningumą ir aš būsiu viskas, nes aš galiu su savo pasąmonė, su savo mintimi, savo protu, savo, nežinau, energetika, ne? Vėlgi energetikos, vėlgi neliesiu šiandien energetikos, bet su savo mintimi, su savo pasąmonė aš galiu valdyti visą kūną ir aš galiu būti tobulai sveikas. Tiesa? Tiesa, dalinai. Kodėl? Imkime kaip pavyzdį. Tarkim, tobulas mintis, tobuli jausmai, nėra jokio streso, jokių nerimų, jokių, nežinau, etikečių dėliojimų, jokių vertinimų nėra, bet jūs valgote cepelinus. Labai mėgstu tą žodį cepelinus, nes toks lietuviškas patiekalas, kuris yra, galvos ne numeris vienas, yra nuodas visoje mūsų lietuviškoje mityboje.
Tai reiškia, jūs valgote cepelinus ir tobulas jūsų mintis. Bet tobulas visą parą. Aš nekalbu apie truputį, truputį susinervinau, truputį užpikau, truputį man nepatiko. Ne, jau viskas. Jau tas nebetinka. Ir žiūrėkite, tobulas mintis, tobulas proto valdymas, bet jūs valgote cepelinus. Kiek ilgai jūs su savo mintimis suvaldysite savo organizmą pilnai, kad jūs išliktumėte sveikas, kad jūsų organai funkcionuotų, kad visi metabolizmo procesai veiktų. Lygiai tie patys antikščiai veiks, nes sąmoningumas viskas gerai, kepenys veiks, nelabai, cepelinai tai žaloja, kasa ir taip toliau. Virškinimo sistema, storasis žarnynas ir, stebuklų nėra. Kokias nori tavo gali būti mintis, bet tu valgydamas cepelinus arba tą, vadinkim, lietuviškas virtuvės patiekalus, produktus, įprastus, kurie iš kartos į kartą perduoti yra, tai tu sveikas nebūsi. Ok. Atvirkščiai paimkime. Aukščiausia lygio mityba, aukščiausia lygio produktai. Mityba tobulai sudėliota taip, kaip priklauso mūsų žmogaus organizmai. Ane? Sudėlta. Bet pas tave mintėse bardakas. Ir čia labai turbūt labai greitai jūs galite save pagauti, paimti pavyzdžius. Vegetarai, veganai, žaliavalgiai, pabandykit juos pajudinti, už jūsų patampyti, pabandykit jiem paprieštarauti, pabandykit jiem kažką paneigti. Jie iki jau staigiai sproksta visa ugnimi, staigiai sproksta, bum, visa galva, ačiū, kovojimas, kažkokia gynyba, priešiškumas. Nepykant ant kitų žmonių, ane? Ir kas įvyksta? Tu niekada nebūsi žmogaus sveikas, nevaldydamas proto ir organizmo. Neįmanoma. Jeigu kažkas turite kitokią nuomonę, galite čia pateikti komentaruose, bet tai mes tada nesame nepakeliui, aš jums tikrai padėti negalėsiu. Reiškia, darbas yra su organizmu, darbas yra su sąmoningumu. Tai aš jau sveikas? Beveik. Kodėl? Todėl, kad meilė sau automatiškai čia jau įjungta yra. Jeigu aš dirbu su savo proto ir aš neleidžiu nei vienai minteliai mane užteršti, mane nuodyti, nešiuotis kažkokį pyktį, apykantą, vertinti blogai, gerai, skanu, neskanu, patinka, nepatinka, myliu, nemyliu. Reiškia, aš jau meilę save beveik esu užsipildęs arba pilnai aš užpildęs ir aš priimu aplinką tokią, kokia yra, be liūdėsio, kad gaila, kad taip. Nes dažnai, sako, atsikelia ryte žmogus, saulė šviečia, wow, koks geras oras. Tai jau įvertinimas. Jis nėra nei geras, nei blogas, nei faina, nei nefaina, nei gražu, nei negražu. Jis yra toks, koks yra. Tačiau, tai nėra lengva. Ne, visiškai nevertinti nieko, nes tai yra pagrindinis dėsnis. Žiūrėkit, yra taškas A, kuris esate šiandieną, taškas A ir yra taškas B, kuris norite būti. Tai reiškia, turiu didelį viršsvorį, aš noriu neturėti viršsvorį. Aš turiu, nežinau, pirmo tipo diabetą, aš noriu neturėti diabetą. Aš turiu migreną, aš noriu neturėti migrenos. Ne? Ir taškas A, taškas B. Aš nesustvarkau su savo mintimis, protu, emocijomis, aš noriu sustvarkyti ir noriu tapti visiškai laisvas nuo visų šitų dalykų. Ne? Tai dabar yra taškas A, taškas B. Dabar žiūrėkite, kaip vyksta iš tikrųjų visuose mokymuose pas mokytojus, mentorius, jeigu žiūrėti sąmoningumą. Ne? Sąmoningumą arba savivertės mokymai dabar labai populiarus Lietuvoje, kurio savivertės neįmanoma išmokti, išpraktikuoti, testuoti, nežinau, neįmanoma savivertės nei išmokti, ji nėra arba nėra. O kitaip dar kitai žodžiais pasakysiu, arba tu ją naudoji, arba tu jos nenaudoji. Tai jeigu tu ją naudoji, pas tavo savivertė yra aukšta. Jeigu tu jos nenaudoji, savivertė yra be galo žema, tada aš tavim nepasitikiu, aš esu nedrasus, mano emocijos, mano mintis, esu uždaras, blablabla, taip, blablabla. Kaip tą savivertę pakelti? Va taip, labai paprasta. Labai paprasta pakelti savivertę ir ją turėti. Nereikia eiti nei seminarus, nei knygų skaityti, nei mokymus eiti. Labai paprasta pakelti savivertę. Ir dabar jau girdžiu jūsų mintise klausimus. Kaip tai padaryti? Žiūrėkit, ne šiandieną. Tikrai išmokysiu, pasidalinsiu, arba jeigu norės kažkas individualiai, aš nežinau, tai galėsime. Galėsiu padaryti video kažkada apie tai, bet dabar kitais klausimais.
Ir reiškia, tai yra taškas A, taškas B. Tai iki, nuo taško A iki taško B yra daug, daug žingsnių. Koks šimtas, sakykime, žingsnių, taip? Šimtas žingsnelių, kada norint pasiekti tašką B. Pas mane, su manim, mano ypatingai individualiuose mokymuose, ko nėra, nėra šitų šimto žingsnių. Kodėl? Todėl, kad čia yra pinigai jūsų, kosminės išlaidos, daug tūkstančių eurų, daug be galo laiko. Ir jūs neaišku, galbūt greičiausiai pasieksite tikslą B, jeigu eisite nuosekliai, nuolatos, ryštingai sieksite, sieksite, jūs tikrai tai pasieksite. Kuo skiriasi pas mane, tai yra taškas A, įsiaiškinam tašką B, kur tu nori būti, arba kur reikėtų būti, tam, kad tu būtum pilnai laisvas, laimingas, džiaugsmingas, tobuli santykiai, su antra pusė už rankų susikabinę, niekada jokių pykčių, kaip pirmą dieną susitikę, visada apsikabinat, pasibučiuojat, vienas kitam pasakot, pas to visada myliu, vienas prie kito būti negalite, kartu važiuojate, kartu planuojate, kartu viską dėliojatės. Taip? Tai iš karto darbo su tašku B. O čia, čia nėra žingsnio. Čia yra tiesiog taip ir ne kitaip. Žiūrėkite dabar taip. Grįžtam prie pagrindinio dalyko, ne? Aš čia įsiplėčiau. Tai keturi nareliai. Keturi nareliai, nors vieną grandinėlės dalį, tiksliau narelio dalį, va jeigu čia grandinėlę būtume sujungime, nors vieną narelį mes iš čia išimkime, meilę savo, dvasinį pasaulį, kaip aš sakau, su visa, visa ta energija ir taip toliau, išimkime sąmoningumą, išimkime, reiškia, kūnas, sportas, judesys, ir kad tu būtum aktyvus, o ne visada sėdėdamas, ne, nes aš, pavyzdžiui, irgi labai labai daug sėdžiu prie kompiuterio, bet aš labai labai aktyviai daug sportuoju, daug judu, darau tempimo pratimus, darau jogą, nu, kabutėse sakau jogą, aš nedarau jogas, nes apie jogą galėsim irgi kažkada pakalbėti. Darau meditaciją, bet aš jos nedarau meditacijas, aš esu visada meditacijos būsenai 24 valandas per parą, aš esu meditacijos būsenai, nes meditacija tai yra, nu, negražiai pasakysiu, masturbacija. Kodėl? Todėl, kad, nu, kitą kartą gerai. Lygiai taip pat afirmacijas, mantros ir visa kita. Galėsiu paaiškinti, kodėl tai yra, nu, visiškas bulštas, yra tikrai nesąmonė. Ir reiškia taip pat ir organizmas. Keturi nareliai, neatskiriami. Kūnas, išmokti jį valdyti, tiesiog reikia įsportuoti, reikia judėti, reikia minti dviratį, bėgioti, vaikščioti, plaukti, fitnesu užsimteiti, pas trenerį, sporto klubą, dar kažkas, dar kažkas. Čia nėra nei laikinas, nei nelaikinas, nei trumpalaikis. Čia yra visą tavo likusį gyvenimą. Tu visą savo likusį, visą dabartinį ir likusį gyvenimą tu turi sportuoti, judėti. Jeigu tavo gyvenimas nėra judrus. Nes jeigu gali kažkas sakyti, dabar galvoju, gali kažkas sakyti, mano darbas yra ant kojų, aš labai daug judu ir mano yra darbas, nu, nežinau, fizinis. Fizinis darbas nėra sportas. Fizinis darbas yra trauma. Monotoniškas, nu, kaip prie konvejerio pavadinkime, monotoniškas konvejerinis darbas yra labai didžiulė trauma. Labai didžiulė trauma. Tai sportas tada, kada yra tikslus, reiškia visam kūnui skirtas judesys, arba tai vėlgi paskartosiu, dėl te patys tempimo pratimai, arba labai geras dalykas yra, pavyzdžiui, simbolinė mankšta yra 5 Tibeto pratimai, nes paskui saulės pasisveikinimas yra, nu, nerealus, unikalus, tas, kas neturi laiko sportuoti, arba tingi, sako, man valios trūksta, nors tokių žmonių vėlgi nėra, kuriems valios trūksta, neegzistuoja žmonės be valios. Ir nėra tokių žmonių, kuriems valios trūksta, yra tik tai tikslai blogi, arba jis neturi tikslo, dėl to jis neturi valios. Nu, tipo neturi valios. Ir reiškia, tai sportas, ne, tai toliau sąmoningumas tvarkamas labai greitai, viskas priklauso nuo jūsų vidinių blokų ir nuo jūsų, kiek jūs įdėjote savo spinų į tą visą, kaip čia pasakyti, į savęs uždarimą. Tai jeigu pas jūs yra viena spina, tai aš ją va taip aptikštę, čia galiu nuimti. Jeigu pas jūs yra čia 100 spinų, nu nepavyktų nei per vieną valandą, nei per vieną, tarkim, susitikimą mums nepavyktų tai padaryti, nei per mano čia video, aš galiu 100 video pasidalinti savo video, sakykim, padaryti dabar va mokymus pačioje grupėje visiškai nemokamai. Ir aišku, jums tai nepadės, nes tai yra 100 spinų, kad aš turiu mokėsi jakinęs, tai susitikti tas spinas visas nugriaudyti, nuimti, jas atrakinti. Nes jūs jas užrakinote, o raktus išmetėte. Ir dėl to jūs nebegalite išlysti. Tai tas sutvarkama arba labai greitai, arba užtrunka, tai priklauso nuo jūsų bloko. Ir meilė sau, tai meilė sau yra, jiems kitaip, jis ateina savaime.
Aš ją, nu, sakau, padarysiu video gerai atskirai apie meilę savo, padarysiu video, kaip galim ją šiek tiek, nu, jos daugiau jos gauti, pritraukti į save meilę savo, galėsiu padaryti video, o sąmoningumas ir kūnas, tai reikia dirbti. Dabar toliau organizmas, prie ko mes ir šiandieną prieisime, tai organizmas yra technika. Kodėl? Dabar taip, tas, kas skaitė mano straipsnius, kas mane sekė nuo pirmų dienų šioje grupėje arba gyvenimo rato puslapyje, kas mane sekė, tas labai aiškiai pastebėjo ir pamatė ir suprato, tikiuosi, labai daug dalykų. Tai paveldimų ligų nėra, genetinių ligų nėra, nepagydomų ligų nėra, neegzistuoja. Buvau sustabdęs video, iš tikrųjų dabar galime tęsti toliau, vien tik dėl to, kad iš tikrųjų pamačiau, kad netaip neteisingai sujungiau techniką visą ir pamačiau, kad laidai netaip sujungti ir labai atsiprašau jūsų už tą bjaurų zizimą, kurį jūs girdėjote beveik pusę valandos. Ir iš tikrųjų dabar galim tęsti toliau, nes to zizimo tikrai dabar nebėra. Kaip ir minėjau, nepagydomų ligų nėra ir jeigu skaitėte mano straipsnius visus arba tos, kurias dalinausi, jūs matėte, kad labai detaliai aš buvau paaiškinęs, jeigu kas nematė šito straipsnio apie paveldimas genetinės ligas, jūs parašykit komentaruose, aš galėsiu įkelti dar kartą tą straipsnį, kad jūs paskaitytumėte, nes tokių ligų tikrai nėra ir jos neegzistuoja. Aš pradžioje video paminėjau dar apie vieną dalyką, kad yra simptomai. Yra pasiekmės, kabutėse vadinamas mediciniškai lygos, ir yra mechaniniai pažeidimai. Kas yra mechaninis pažeidimas? Tai jeigu taip labai vaikiškai ir primityviai kalbant, ne, nes aš visą laiką stengiuosi, mano, pavyzdžiui, visi mokymai, tai yra pagrįsti tuo ir mane taip mokino ir išmokino ir dabar aš lygiai tą patį darau su žmonėmis, stengiuosi kalbėti penktoko lygmenyje, kad suprastų net penktokas. Tai jeigu aš kalbėsiu aukštais terminais, aukštais frazėmis, reiškia tais vadinamais medicininiais keiksmažodžiais, organų funkcijom ir suraukstą kaktą, sakys, apie ką tu čia kalbi. Tai iš tikrųjų aš kalbu labai paprastai, labai vaikišką kalbą. Visiems suprantama kalba ir dėl to yra labai paprasta. Reiškia, tai dabar kas yra mechaninis pažeidimas? Tai labai paprastai. Ateina pas mane žmogus, tiksliau, ar jeigu ateitų pas mane žmogus su nupjauta ranka ir sakytų, Eimantai, ar tu gali man padėti? Ne, negaliu. Aš rankas atauginti negaliu. Jeigu, imkime kokį pavyzdį, kaip pavyzdys migrena, ne? Aš pats migreną turėjau nuo 4 metų amžiaus, būdamas vaikas ir, pavyzdžiui, migrena man buvo 6 kartus per savaitę. Skausmas toks, kad aš negalėdavau eiti nei į darželį, nei į mokyklą, vėliau negalėjau eiti tam tikromis dienomis, bet tada, kada turėjau migreną arba jinai dieną prasidėdavo, grįždavau namo, aš krysdavau į lovą ir aš turėdavau turėti šaltį, vėsumą, visišką tylą, nematyti šviesos, kuri, nu, atrodo, galva sproks, pykinimas, vėmimas. Ir tai buvo žiauru. Ir aš tą nuo 4 metų, aš turėjau panašiai gal, nu, berods iki 27 gal metų, turėjau šitą migreną. Ir mane ištyrė begalės daktarų, profesorių, ir ne tik Lietuvoje, net ir kitose, iš kitų šalių atvažiavę profesoriai. Tačiau niekas nerado priežasties. Šiandien aš žinau, kad niekas ir negalėjo rasti priežasties. Ir nepadėjo man kažkaip sumažinti tą skausmą. Aš tik tai gėriau saujas vaistų, kurie man padėjo sumažinti migrenos skausmą iki 5 kartų per savaitę. Suprantate? Iš 6 iki 5 kartų per savaitę. Ir tai man buvo kasdienybė. Aš ėjau į darbus, aš dirbau, turėjau šeimą ir taip toliau, taip toliau. Ir aš turėjau šitą nežmonišką skausmą. Jeigu aš galėčiau suskaičiuoti ir supilti į kibirą, į indą, kiek mano išgerta ketanovo, žinote, tas, kas turi, nu, begalinius nežmoniškus skausmus, sakykime, tai žino, kas yra ketanovas, tai kiek išgerta mano ketanovo, aš nežinau, ar į vieną kibirą tilptų tie ketanovo.
Kaip aš turėjau tuo metu dar veikiančias kepenis, aš neįsivaizduoju. Nes ketonovas yra tiesioginis kepenų žudikas. Ir iš tikrųjų vėlgi galim sakyti, va, aš prigėriau saujomis kibirais ketonovo ir aš turiu kepenis, aš turiu sveikas kepenis. Nu, šiandien aš galiu sakyti, kad aš turiu sveikas kepenis, o kas buvo seniau, tai žinau, kad to nebuvo, kai aš jau paskui supratau. Tai reiškia, paimkime migreną. Tai galvos skausmas tai yra simptomas. Tai nėra liga, tai nėra pasekmė, tai nėra kažkas. Tai yra simptomas, tai yra signalas, kad mano organizme yra kažkas negerai. Ane? Tai kas negerai, tai begalės priežasčių, kurių aš tikrai čia dabar neišvardinsiu, yra labai daug priežasčių, kodėl tai trūksta vandens, tai bloga mityba, užsikimšusios kraujagyslės, nervinė sistema, įtampa, nerimas, nefunkcionuojantis antinksčių veikla, kurie hormonai išreguliuoja, numeris vienas, antinksčių hormonai, sutrikusi antinksčių veikla, pagrindinė priežastis išreguliuoti skydliaukės veiklą. Tai reiškia, ir taip begalės kitų. Tai čia yra simptomas. Dabar migrena tai yra jau pasekmė. Mediciniškai vadinama liga ir pati kaip migrena yra ta tikroji. Netikroji migrena, tai jinai tiesiog atsirado, gyvenimo būdą pakeitė ir čiuk, viskas, jinai dingo. Bet ta tikroji migrena yra pripažinta pasaulyje nepagydoma liga. Nepagydoma liga. Tai dabar žiūrėkite. Pasekmė yra migrena. Ir kas yra mechaninis pažeidimas? Kai migrena negydoma, neišgydoma ir nepašalinama, pradeda naikinti visą nervinę sistemą. Ir tada, kada migrena negydoma labai daug metų, jinai suformuoja mechaninius pažeidimus, kaip aš vadinu, vėlgi čia ne medicininis terminas, mechaninius pažeidimus, kurių atstatyti neįmanoma. Tai vat, kai aš deklaruoju visiems iki vieno, kad nepagydomos ligos nėra, aš esu 100% teisus. Nes konkrečiai, jeigu aš nežinau, aš nekalbu apie kitus, bet konkrečiai apie save, aš galiu bet kurį žmogų pastatyti ant kojų. Bet kurį. Bet kurį žmogų išgydyti, bet kurį žmogų pastatyti ant kojų, jeigu jis neturi mechaninio pažeidimo. Paimkime, nežinau, ką daro. Osteochondrozė. Tai osteochondrozė, tai pati kaip osteochondrozė jau yra mechaninis pažeidimas. Nes iki osteochondrozės buvo ilgas, ilgas, sunkus kelias, begalinės didžiulės pastangos tai suformuoti, tai padaryti. Tai dabar, jeigu tą visą kelionę mes nueinam iki osteochondrozės, nuo nekaltų sąnarių traškesių pačios pradžios, o dar aukščiau, tai nuo neteisingo gyvenimo būdo dar aukščiau, nu, jeigu atgal mes einame, reiškia viršsvoris, dar kažkas, dar kažkas, dar kažkas, bet mes dainame į šitą pusę, reiškia dainame iki osteochondrozės, tai mes turime ką? Surambėjusius sąnarius. Tai kai mes turim surambėjusius tuos sąnarius ir tas yra nežmoniškas skausmas, judėjimo laisvės praradimas, Ir tai operacija ant operacijos, kada mes bandome operuoti, operuoti, operuoti ir mes nesugebame tai pašalinti, išgydyti. Čia yra mechaninis pažeidimas. Kiek įmanoma osteochondrozei atstatyti visą šitą dalyką, įmanoma maksimaliai sukurti visiems sąnariams, sukurti tokias sąlygas, kad maksimaliai čia atsirastų kiek įmanoma, kuo daugiau to vadinamo, vėlgi kabutėse tepalo aš vadinu. Sakau, aš mėgstu kalbėti apie penktoką lygmenį, nemedicininis, kam nepatinka, galite nežiūrėti, niekada neišgirsti. Kai tu žinai, kurioje vietoje yra ta pažeida, kurioje vietoje yra tas židinys, tu labai aiškiai suvoki visą tą sistemą. Reiškia, aš nesiaiškinu tos ligos gydymo metodo, nes pačią ligą gydyti yra betikslis darbas. Tai atlieka balti chalatai, mūsų, reiškia, visos poliklinikos, ligoninės ir visa kita, tam ir yra ligoninė, ligonių vieta. Tai nėra kažkaip tenai, kad ten gydytų kažkaip, ne, ten yra ligoninė vieta, kur visi serga, ten sirgs ir ten sergantieji išeis. Jeigu išeis be šitos ligos, jie išeis su nauja liga suformuota ir taip toliau. Daktarai, jie nieko nežino, jie žino tikslią ligą, pavyzdžiui, dabar, nežinau, migrena, ir tau labai sako, taigi nežiūri, iš kur ta migrena, kodėl ta migrena, ką reikia padaryti, kokias priežastis, ką reikia pašalinti, ką reikia sustabdyti, ką reikia kitaip daryti, ką reikia, nu, bū, ne? Jie žiūri, migrena,
vat migrenai vaistas. Eik, nusipirk šitą vaistą, gerk vaistą, tau vat migrena. Ir tu sveikas. Ne, taip neįmanoma. Tu nebūsi sveikas, kaip ir sloga. Žiūrėkit, kam pavyko nors vienam pasaulyje, arba jums, va čia žiūrinčių šitą video, kam pavyko nors vienam įsigydyti slogą? Visiems laikams. Visiems. Nei vienam. Kodėl? Todėl, kad jis nei vienas nepašalinti visų priežasčių, kas iššaukia arba suformuoja slogą. Apskritai klausimas, ar žinote, kas yra apskritai sloga? Ar žinote apskritai, kas yra kosulys, kas yra angina, kas yra plaučių uždegimas, kas yra tonzelės, laringitai, faringitai ir visa kita? Ar jūs žinote, kas tai yra? Nepavyko slogos nei vienam išgydyti, todėl kad jūs nusiperkate vaistą, purškalą, ar nežinau, tepaliuką, labai daug matau grupėje dalinasi žolelės, visokie ten jūros druskos, skalavimai, plovimai ir visa kita. Bet vis tiek, ką jūs bedarytumėte, kokį patį natūraliausią būdą siūlytumėte, komentaruose rašytumėte, žmonėms patartumėte, jūs nei vienas nepadėjote ir nei vienas neįsigydėte slogos visiems laikams. Konkrečiai, jeigu aš nežinau, 8 metai, dar daugiau gal, neskaičiuoju iš tokių dalykų, bet nei aš, nei žmona, mes nežinome, kas yra nei sloga, nei gerklė, nei peršalimas. Nesuprasite vieno, neegzistuoja joks peršalimas. Sloga, nosis, gerklė, kažkas peršala, sako, vat aš peršalau, išėjau lauką, nuo kokio klo ir peršalau. Kas ten, sušalo kažkas? Ten kažkas sustingo, sušalo ir ten kažkas įvyko? Ne, ten niekas neįvyko. Ten niekas neįvyko. Reikia pirmiausia žinoti, kas yra sloga, kad tai yra gleivės, kad tai yra teršalai, kad yra užterštas organizmas ir jisai kada gauna šiek tiek truputį palankesnės sąlygas valytis, jis bet kokiu atveju šalins per visus, reiškia 5 šalinimo organus. O 5 šalinimo organai yra tai nosis, gerklė, oda, per odą, berimai, prakaitavimai, visa kita, išmatos ir per išeinamą angą, ne, ir per, reiškia, šlapimą. 5 šalinimo organai. Galim privardinti daugiau, ten ar ašaras, dar kažkas, bet čia ta pati sistema. Nosis, gerklė, akis, ausis yra ta pati sistema. Ne? Reiškia, mechaninis pažeidimas. Tai mechaninis pažeidimas yra tada, kada migrena pakeičia visą nervinę sistemą. Tada, kada osteochondrozė surambėja jautas ir sako, kaip ar manom išgydyti. Mes galim maksimaliai sustabdyti procesą, mes galim maksimaliai sutepti, sumažinti skausmą iki minimo arba visiškai jį panaikinti, bet niekada mes neatstatysime šito sąnario kremzlės, šito pačio sąnario, visų ten osteochondrozės stuburas, ane, sakykim, nu, pagrindas didžioji dalis. Reiškia, nors ten yra osteoartritas, osteochondrozė ir visi kiti, kurie susiję su sąnarių lygomis, tai iš tikrųjų idealiausiai yra pasakęs Hipokratas berods, kad 100% visos lygos arba vadinkim visos pasiekmes, kurios yra susijusios su sąnariais, mes turėtumėm vadinti vienu pavadinimu. Podagra. Tai yra podagra. Visas sąnarios lygos yra bet kokias, kas tik bebūtų susijęs su sąnariais, ar tai su pačia, ar su kremzle, ar su, reiškia, ar su pačiu sąnariu, ar bet kokia kita, tai yra visas turėtų būti vadintis podagra. Iš tikrųjų, bet koks, žiūrėkit, artritas, dažniausiai artritas, reiškia, pas žmonės yra, kokias pasiekmes ateina, ne, tai yra tas reumatoidinis artritas, ne. Ir dabar, jeigu mes paimkime patį kaip jau reumatinį sutrikimą, reumatinį, nežinau, pasiekmę, nu vėlgi lygą, pavadinkim lygą, reumatinės yra virš 200 rūšių. Reumatinių lygų yra sutrikimų daugiau virš 200 iš viso yra. Ir dabar koks skirtumas, kokią etiketę mes uždėsime, kokį pavadinimą mes uždėsime ant šitos lygos, ant šitos pasekmės, jeigu tai yra lygiai tas pačios priežastis, truputį skirtingos pasekmės, aš sakau truputį, todėl kad koks skirtumas, ar pirštų sąnariai, ar kojų sąnariai, ar nežinau, klubas, keliai, alkūnės, koks skirtumas.
Tai yra sanariai. Mes iš karto mes sakom, o tai mano pirštai išsukinėti, ne, artritas jau išsukinėja mano pirštus. O sako, ne, man ten keliai, aš negaliu paeiti, man klubai ir man stuburas, ne, ten kaklo osteochondrozė. Čia yra jaunimo liga. Apskritai dabar artritas tai iš jūsų yra, nu, seniau, tai čia yra vyresnio amžiaus žmonių liga, ne. Tai dabar yra jaunimo liga. Jauni žmonės, 20 metų, 18 metų, 25 metų, tai jūs neįsivaizduojate, kokie srautai yra su artritais. Dabar su kaklo osteochondroze, aš galiu pasakyti grubiai iš turimos statistikos, kurie, nu, vėlgi nėra ne Lietuvos, Europos, kaklo osteochondroze turi kas trečias, nu, jaunuolis. Ką mes vadiname jaunuolį, tai vadiname grubiai nuo 18-20 metų. Kas trečias jaunuolis turi kaklo osteochondroze? Įsivaizduojate, tik tai skirtinga, nu, skirtinga stadija. Stipresnė, silpnesnė ir taip toliau. Simptomas. Sanarių. Sanarių kažkoks maudimas. Sanarių kažkoks skausmas. Galit padaryti va dabar va, vieną, padarom vieną testą. Tas, kas žiūrite video, padarote dabar, paspaudžiate pauzę, po to, kai aš va, kai ką pasakysiu, ne? Paspauskite pauzę, atsistokite ir padarykite 5 pritupimus. Tiesiog 5 pritupimus. Paimkite ir padarykite 5 pritupimus. Nu, nepatingėkite. Aš žinau, kad ten mažoji dalis tai daro, kai video žiūri, bet sustabdykit pauzę, padarykit 5 pritupimus. Ir pažiūrėkite, ar nors kartą sutraškėjo jūsų sanariai. Kelio ar čiurnų sanariai. Pažiūrėkite, ar nors kartą sutraškėjo jūsų sanariai. Aš nekalbu apie skausmą. Aš nekalbu apie dar kitus dalykus. Aš kalbu tik apie sutraškėjimą. Paspauskite pauzę. Jeigu jau sutraškėjo sanarys, jūs turite jau labai didelės problemos. Jūsų jau simptomai pakankamai yra dideli formuotis tolimesnėms, reiškia, progresuojančioms ligoms. Nes prasideda pradžioje, prasideda viskas nuo traškėsio, vėliau nuo skausmo, tada seka nelabai, nesvarbu, nėra svarbi kokia, bet toliau viskai artritai, osteochondrozės ir visa kita. Visas kitas lygas. Jeigu tau jau treška sanarys, tu jau turi bėdos. Jeigu treška sanarys, čia yra simptomas. Jeigu skauda sanarys ir treška sanarys, tai yra jau pasekmė. Jeigu tau jau turi jau sukausi, tai yra tau judėjimo laisvė. Jeigu tau yra skauda ir treška ir tau sunku judėti, ypatingai ryte, didžiuliai skausmai, jeigu tau dieną didžiuliai skausmai yra tie vadinami mūsų artritai, osteochondrozės ir visa kita, čia jau yra mechaninis pažeidimas. Jo išgydyti 100%, pašalinti 100% neįmanoma. Pasikartosiu, įmanoma sumažinti iki minimumo, nuimti skausmą, maksimaliai nuimti skausmą, maksimaliai juos sutepti ir maksimaliai jiems gražinti judėjimo laisvę. Bet jeigu tai yra dar tik pirmoji stadija, pirmieji, nu, norėjau sakyti simptomai, bet nesimptomai, jeigu tik pradžia dar to viso artrito, tai netgi galim 100% pilnai viską žiūrėti. Tai nėra dar mechaninis pažeidimas. Mechaninis pažeidimas yra tada, kada jau reikalingos operacijos, kada jau surambėję yra sanariai, kada jeigu stuburas sukritęs yra ir pradėjo suaugti. Suprantate, labai čia yra žiauriai platu. Ir tai išsiplėsim, tai vėlgi nenorėčiau, bet va čia, kodėl aš apie tai dabar kalbu, todėl kad labai daug komentarų yra reumatoidinis artritas. Vėlgi dabar, imkime amžių. Jaunas žmogus, vidutinio amžiaus žmogus ir vyresnis, ne, žmogus, jau vadinkim. Tai vyresnio amžiaus žmogui galiu pasakyti, kad padėti aš nelabai galiu. Nelabai galiu padėti todėl, kad ten yra jau mechaninis pažeidimas ir yra pakankamai stipriai visas organizmas sugadintas. Dabar, jeigu mes kalbame apie vidutinį amžių žmogų, mes galim padėti jam maksimaliai. Niekada aš neduodu garantijas, kad 100% aš to padėsiu, nes aš neįlysiu į tavo vidų, neįlysiu į tavo sąnarį, kokią lygį jis yra pažeistas. Tačiau nieko nedarant, nu, tu žmogau kentėsi, iki likusį gyvenimą tu kentėsi, tu padarysi 10-20, nežinau, kiek ten tų operacijų, kiek ten tai reikės, ir vis tiek tu kentėsi skausmuose, judėjimo laisvės sutrikime ir taip toliau. Viską galim maksimaliai datemti iki tos vietos, kad tu turėtum laisvę, kad turėtum 2-gubai, 3-gubai, 10-teriopai mažiau skausmo ir tau nereikėtų daryti operacijų. Operacijas, nei viena operacija neišgelbės šitų pasiekmių. Nei viena, nes operacija ir aš. Ką jin daro, jinai šalina
šalina tik tai simptomą, net ne pasiekmę, nes pavyzdžiui, jeigu artritas ar osteochondrozė, mes negalim jo pašalinti pasiekmės, nes nu, kaip kokiu būdu pašalins, niekaip neįmanom. Mes galim tik pristabdyti tą procesą laikinai, nu, nežinau, labai trumpam laikui. Ne? Lygiai taip pat, kaip sakau, sloga. Vaistų pavartojai, išsipiškai buvo migrena, vaistų pavartojai, reiškia migrena dingo tam kartu iki rytojaus galbūt, o gal už savaitės, o gal už mėnesio, nežinau. Ir taip toliau, visi spaudimai, kiek dabar žiūrėkite, aukštas spaudimas, kiek žmonių vartoja nuo aukštas spaudimo vaistus. Bet ir galite užpikti ant manęs, nes aš, pavyzdžiui, konsultacijas su labai stipriai, nu, spardantis užpakalį, tik todėl, kad žmonės atsibustų ir atsimerktų ir pradėtų regėti, kad nu, realų vaizdą pradėtų matyti. Žiūrėkit, geriat nuspaudimo vaistus. Ir kaip jums tai padeda? Jūsų spaudimas dabar geras yra? Ne, jūsų spaudimas amžinai yra per didelis spaudimas ir jūs pastoviai geriate vaistus, tačiau visi vaistai spaudimui mažinti didina spaudimą. Pasikartosiu. Visi vaistai mažinti spaudimą didina spaudimą. Visi vaistai mažinti artrito pasekmes skatina patį artritą. Diabetas, insulinas. Pats kaip insulinas skatina patį diabetą. Jeigu turite antro tipo diabetą, kuris yra išgydomas, pašalinamas 100%, žinoma su viena sąlyga. Jeigu žmogus be galo pats stipriai nori ir sutinka daryti labai greitus žingsnius, negalima daryti greitų žingsnių, apskritai žmogus organizme, bet šiuo atveju, antro tipo diabetas, jeigu sutinka daryti labai greitus žingsnius ir labai tiksliai viską aiškiai daryti taip, kaip yra sutarta, antro tipo diabetą galima išgydyti per vieną mėnesį. Per vieną mėnesį antro tipo diabetą visiems laikams. Pirmo tipo diabetas užtrunka žymiai ilgesnį laiką, nes ten yra jau vos ne mechaninis pažeidimas, bet lygiai taip pat pirmo tipo diabetą galima sutaisyti, suremontuoti ir pašalinti visiems laikams. Per kiek laiko? Sunku pasakyti. Priklauso nuo žmogaus ir nuo jo sunkumo, o tas sunkumas priklauso nuo imuninės sistemos pažeidimo. Kažkas sakės, prie ko čia imuninė sistema? Nuo imuninės sistemos pažeidimo. Nes imuninė sistema yra išprotėjusi ir jinai blokuoja visą sistemą. Jinai blokuoja visą sistemą, jinai blokuoja kasos insuliną ir taip toliau. Ateina pas mane žmogus ir sako, žiūrėk, apie diabetą mes nebekalbom, nes kasa mano ten, vat kokia yra, tokia yra, tai jinai visiškai ten neįskiria insuliną. Kasa, tai kaip, kasa nebedirba? Nu jo, kasa ten beveik nedirba ir ten beveik jos nėra. O tai kaip, sakau, su manim tu kalbė? Ta prasme, sakau, tu gyvas žmogus, nu gyva, jeigu moteris, tai gyva moteris, sakau. Tai jeigu tu gyva, tu turi kasą. Tu turi kasą, bet tu su tam tikromis savo priežastimis, plus insulinas ir dar visi kiti vaistai blokuoja kasos insuliną. Vienas dalykas, iš tikrųjų ne kasos insulino, o blokuoja imuninę sistemą, kuri kovoja prieš pačią save. Jinai kovoja prieš pačią save. Tai ką daryti su diabetu, va, pavyzdžiui, yra klausimai, ne? Ką daryti su diabetu? Tai su diabetu aš niekaip jums negalėsiu patarti, va čia, nei video, nei komentare, nei dar kažkaip. Yra tik nuoseklus žingsnis po žingsnio ir labai sunku, apie pirmą tipą diabetą kalbu. Reiškia, ne apie antrą, apie pirmą tipą diabetą. Tai nuoseklus žingsnis po žingsnio darbas kartu ir tai užtrunka panašiai 2-3 metus. Po 2-3 metų su manim dirbti nebėra ko, arba visiškai neliko diabeto, arba liko dar nu, simboliniai, sakykime, likučiai, požymiai ir dar simbolinis tas cukrų šokinėjimas, simbolinis dar yra. Tai reikia toliau tęsti tai, kas jau yra jau prie to, ko pripratote per 3 metus. Ir toliau tęsti. Ir tas diabetas, pirmo tipo diabetas lygiai taip pat yra pašalinamas. Ta sakau, ne iš teorijų, nes aš ne teoretikas, visiškai nekenčiu teorijos. Grupė labai dažnai dalinamės mes čia Delfi, 15 minučių straipsnius ir taip toliau. Nu, žmonės, nejuokinam vieni kitų ir tada bent jau prieš dalinantis reikia padaryti žingsnius.
Dalintis tai yra labai paprasta. Teršti visą socialinį tinklą, kuris yra šiandien užterštas, visi puslapiai, socialiniai tinklai, jie taip, informacijos yra srautai, nu, nenormalus. Ir dažnai žmonės sako, labai lengva iš socialinių tinklų išmokti sveikai gyventi. Geras. Man prireikė 12 metų. 12 metų man prireikė mokytis, kad aš išmokčiau sveikai gyventi. Arba aš esu visiškas bukagalvis, arba iš tikrųjų tiek laiko man prireikė, nu, aš aišku nesimokiu po 24 valandas per parą, aš kiekvieną dieną nuo 9 vakaro iki 3-4 nakties. 12 metų. 7 dienas per savaitę. Nuo 9 vakaro iki 3 nakties. Čia aišku ir sąmoningumas, ir protas, ir organizmas, ir visas mūsų funkcinės veiklos, ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tam, kad aš suvokčiau, kaip dirba mūsų šitas mechanizmas. Suprantat? Ir iš internetinių straipsnių jūs galite išmokti, bet atsakykite į klausimą, kaip jūs atsirinksite, kur yra tiesa, kur ne. Kaip jūs atsirinksite, kur yra beveik tiesa. Kaip jūs atsirinksite, kur yra 90% tiesos ir 10% yra nesąmonė. Ir tie 10% jums neleis pajudėti iš vietos, nes jūs pastovi turėsite vis tiek tą pačią pasiekmę. Kodėl to, kad aš kalbu vėlgi iš savo patirties, darbo su žmonėmis, kurių per mane praėjo 500 žmonių, daugiau negu 500 žmonių jau. Ir neturiu nei vienos nesėkmės, išskyrus turiu kelias nesėkmės, tai iš viso gal nu, kokie jau bus 9 gal žmonės per visą tą laiką, kurie pradėjo ir toliau pradėjo pirmąjį žingsnį padarė ir toliau nieko nebedarė ir metė visą tai ir sakom, tiesiog. Man fainiau valgyti cepelinus, kaip pavyzdys. Nu, taip nepasakė, bet, nu, duoda suprasti. Nes aš pirmi žingsnį, tai nėra, kad jau, tobulą mitybą. Ne, ten yra žingsnį, rankų žankos sėdimas, jokių valios pastangų. Tai yra vat keletas žmonių, kurie tai metė, bet tie, kurie dirbo, tie, kurie darė, tai yra didžioji dalis, tai kaip ir sakiau, virš 500 žmonių, tie visi pasiekė tikslą. Labai didelė žmonių dalis, mes dirbame šiandieną, tai aš negaliu skaitę pasiekėm tikslą, mes nes šiuo metu dar dirbame. Labai didžiulis yra srautas žmonių, nes visi žmonės šiandien serga. Visi žmonės šiandien turi pasiekmes ir jie kenčia. Ir aš negydau pasiekmių. Noriu pabrėžti vieną. Išgirskit, aš negydau pasiekmės, aš nesu daktaras, aš neturiu balto chalato, aš turiu marškinukus, ne baltą chalatą. Ir aš negydau pasiekmės, nes gydimas tai yra betikslis darbas. Jeigu tau skauda pirštą, piršto nereikia gydyti. Tai reikia gydyti, pavyzdžiui, šiuo atveju, jeigu skauda nuo riešo, sakykime, va šitą vietą, tai yra gydama petis, bet aišku, reikia žiūrėti, kas čia tau skauda. Tai yra pėty, trigerinis taškas, užspausas, kurį tašką atspaudus, tai čia jau yra ne mano darbas, nes tai yra kinesterapeutų darbas, kurie dirba su trigeriniais taškais, kinesterapeutų tokių yra keli vienetai Lietuvoje, jų tikrai yra labai mažai, bet atspaudus trigerinis taškus, aš juos tik žinau, aš galiu paminkyti tau tą tašką ir parodyti, kad pas tave su tašku blogai, bet aš jo atstatyti neatstatinėjau, nes aš nesimokinau. Aš turiu visas teorinės žinias, bet neturiu praktikos darbui su trigeriniais taškais, bet aš dirbu, kaip ir sakiau, pasikartos, organizmas, kūnas, protas, sąmoningumas, santykiai. Ane? Tai jeigu tau yra migrena, pati migrena negydama. Jeigu turi kraujagyslių problemas, pačios kraujagyslės negydo. Vienu išsiplėtimas. Vėlgi labai daug komentarų, vienu išsiplėtimas. Išsiplėtimas yra pasiekmė esančių problemų sutrikimų tavo organizmo viduje. Tai yra su visiškai susilpnėjusios tavo, reiškia, tavo senelės, trūksa tam tikrų mikroelementų, kurių vėlgi aš nebesiplėsiu, nes matote, laikas kaip greitai eina, gal aš plačiai kalbu, nežinau, bet noriu kuo daugiau pasakyti. Tai vėlgi tas pats amžius. Jeigu yra vyresnio amžiaus žmogus, atstatyti yra beveik neįmanoma arba yra sudėtinga. Tai deklaruoti tai, kad visos lygos yra pagydamos, aš tai tą patį vėl kartosiu, visos lygos yra pagydamos, bet jeigu tu esi vyresnio amžiaus žmogus, tu esi jau mechaniškai pažeidęs viską savo viduje organizmą, visas funkcinės veiklos, hormonai, kraujagyslės, nervinė sistema, jau mechaniški pažeidimai. Kaip atstatyti? Nu, niekaip. Kepenų cirozė. Ir pradžia. Pati pradžia dar. Galim sutvarkyti? Taip.
Kepenų cirozė, jų kepenis jau, nežinau, ten didelė dalis, kuri kepenų yra jau suirusi, nebefunkcionuojanti. Galima atstatyti naują organą kažkaip atauginti, dar kažkaip, nu ne, neįmanoma, tai yra mechaninis pažeidimas. Tai žiūrėkite, žmonės, sutarėm vieną dalyką, nemaišykime simptomą, pasiekmės ir mechaninio pažeidimo. Simptomas, tai yra signalas, tai yra galvos skausmas, tai yra sąnarių traškesys, tai yra odos bėrimas, tai yra dažna sloga, tai yra širdies permušimai, tai yra kas? Nu, tai būdė, ne, slengantis plaukai, lūžnėjantis plaukai, nagai, silpni nagai, jeigu silpni nagai, jeigu slengantis plaukai, tu turi problemų su sąnariu ir atvirkščiai su sąnariais, ir atvirkščiai, jeigu tu turi problemų su sąnariais, visą laiką aš klausiu, kaip pas tavęs su plaukais, nagais, jo, sako, mano plaukai labai silpni, nagai taip pat jie labai silpni, ir nes tai yra sistema. Sistema yra sujungta. Oda, sąnariai, plaukai, nagai, dantis yra viena sistema. Jeigu tu turi nors vienoje iš šių dalių problemą, kažkokią tai, nors minimalią problemą, arba tuoj turėsi su kitais, reiškia, su kitomis detalėmis turėsi problemą, arba tu jau turi. Suprantat? Dabar aukštas spaudimas. Nu, gerai, paimkim kitą. Paimkime refliuksą. Refliuksą, nežinau, galit kalbininkai mane čia bausti už tarmę, bet man visiškai neįdoma. Nes dėl to, kad čia pats jau pavadinimas refliuksas yra nesamoningas ir visi, o čia kaip nesamoningas, nu, čia medikai. Mafijos verslas sugalvoja šitą pavadinimą, o yra iš tikrųjų problema yra su skrandžiu. Tai skrandžio funkcijų problemas, nežinau, kiek yra skrandyje sukurtų medicininių pavadinimų, bet žinau, kad va, pavyzdžiui, va šitoje dalyje, ten tonzilės, alginos, ten, nu, iki plaučio, ne, yra virš 48 ar virš 58 medicininių pavadinimų. Bet priežastys yra tos pačios, pasiekmės truputį skirtingos, gydimas 100% yra vienodas. Tačiau, vėl paskartosiu, negydant pačios pasiekmės. Jeigu gydysi tonzilės, jeigu gydysi pačią anginą, jeigu gydysi, nežinau, vėl tą pačią slogą, ar gydysi pačius plaučius, tu niekada neišsigydysi visiems laikams. Tu tik tą kartą sustabdysi, sumažinsi iki minimo, bet tu neišsigydysi visiems laikams. Įsisupraskite ir įsikalkite į galvą visiems laikams šitą dalyką. Gerai? Einame gal per klausimų, nors aš dalį jau paliečiau. Taigi, tai dabar dar turiu vieną dalyką būtinai pasakyti. Aš maksimaliai kiek galėsiu, jums tikrai padėsiu. Jeigu nebus dabar atvirkštinis, čia buvo palaikymo labai daug, o dabar atvirkštinis labai daug kritikos, labai daug nepalaikymo, jeigu atsiras, tai tada žinoma, mes to video nebedarysim. Sekančius video planuoju daryti tik tai tiesioginės transliacijos. Tada galbūt po šio video, nežinau, gal klausimų ir nerašykite, būtų labai faina, nes aš juos gal neatsakysiu, nes planuoju daryti tiesioginę transliaciją, o reiškia, tai tiesioginė transliacija bus paskelbtas laikas, kada, ten, tarkim, kaip pavyzdys, ten, nežinau, penktadienis, šeštadienis ar kuri ten patogi diena, tokia diena, tokia valanda bus tiesioginė transliacija. Jūs tiesioginės transliacijos metu galėsite užduoti klausimus ir aš iš karto galėsiu atsakinėti į tiksliai į tą klausimą. Vienas dalykas. Antras dalykas, ateityje, jeigu mes jau darysime video, tai aš planuoju daryti jums dovanas. Jums tam tikras dovanas ir tai jos tikrai bus labai smagios ir labai didelės vertės dovanas, bet čia vėliau, ne dabar. Ir ką dar norėjau pasakyti apie tas tiesiogines transliacijas. Ir dar planuoju netgi tiesiogiai turėsite unikalias galimybės, tai tokias, kad tiesioginės transliacijos metu aš galbūt 2 ar 3 žmonės galėsiu pakalbinti tiesiogiai video transliacijos metu ir pasikalbėti tiksliai apie jo problemas, apie jo žingsnius ir būtent jūs galėsite pamatyti galbūt save iš tos kitos pusės, pamatyti save iš to pokalbio
Ir tai aišku, labiau tai lengviau liestų sąmoningumą, nes tai labai lengvas psichologinis blokas laužyti ir parodyti, kas tai yra pas tave, kodėl tu esi užstrigus arba kodėl pas tave ten, nežinau, apatija, nerimas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai nėra lygos, tai nėra lygos. Reiškia, tai planuoju taip. Dabar taip, yra lygos, kurias aš pasakysiu ir nebesikartosiu. Tai yra lygos pasekmės labai labai stiprios ir kurios aš galiu čia šnekėti per naktį. 10 valandų galiu video daryti, 100 valandų galiu video padaryti. Ir aš jums tikrai nepadėsiu. Tai jeigu turit norą, turit ryštą ir esat nusiteikusi, reiškia tai pašalinti, tai susitvarkyti ir visiems laikams, ir įgauti gyvenimą džiaugsmą, visišką gyvenimo laisvę, be jokių sveikatos sutrikimų, tai mes galim dirbti tik tai kartu. Tik tai kartu, tai yra sistema, taip tai yra mokama, nes žinokit, žinučių gaunu kosmiškai daug, nes čia yra tik viena grupė, kada aš vat, šitoje grupėje esu, o šiaip esu labai daug kitose sistemose, pažįstamų draugų sistemose, turiu begalinį ratą ir iš to viso rato iš tikrųjų aš gaunu begalę žinučių, kartais gaunu tik 5, tik 2, bet dažnu atveju vidutiniškai sukasi 20-30 žinučių per dieną. Kodėl kiti pyksta, kad aš neatsakau žinutės, tai atsakau po savaitės, atsakau po kelių dienų, nes aš tiesiog nepajėgus. Į dalį žinučių aš visiškai neatsakau, nes jūs neįsivaizduojate, kokia kvailumo gauna žinutės. Sako, nebūna kvailų klausimų, būna kvaili tik atsakymai. Iš tikrųjų, nu, įstiginau, kad kartais būna ir kvaili klausimai. Klausimai tokie, kurie neveda į nieką. Klausimai tokie, kurie žmogui nu, nesukuria jokios vertės. Mano, ta prasme, atsakymas į tą klausimą nesukurs jokios vertės. Visiškai. Nei čiut nesijausi tu laimingesnis, sveikesnis ar dar kažkoks esnis. Ane? Tai klausimai turi būti labai aiškus ir konkretus. Labas, drąsiai rašyti, pamirškit žodį atsiprašau, nes jis mane nervuoja, nes norint pasiekti tikslą, tu jį turi eiti per sienos kiaurai buldozerio. Vat pavyzdžiui, iš manęs jis turi siurbti informaciją, nu, kaip siurbelis, jis turi būti siurbelis. Piktosios siurbelės, kuris siurbti ir gauti. Jeigu jūs nesugebėsite išsiurbti, reiškia, jūs tiesiog nesugebėjote iš manęs išsiurbti. Sugebėsite išsiurbti iš manęs informaciją ištraukti, jūs ją ištrauksite. Tai pats lengviausias kelias ir būdas yra tiesiogiai dirbti su manim. Ir iš tikrųjų tai turi rašyti žinutę labai aiškiai, tiksliai, kas jums yra. Dabar eisiu aš per tuos komentarus ir aš pasakysiu, kam negaliu padėti nei video, nei komentare. Turit norą, einam dirbam kartu. Neturit norą, ieškokite tada kito, nežinau, ar mokytojo, ar savo, ar tom. Reiškia, ar patys mokykitės, bet vargu ar jums tai pasveiksite, todėl, kad tai yra begalinis kosminis mokslas, paskatosiu, man 12 metų prireikė suvokti visą organizmo sistemą. 25-30% mano klientų sudaro žaliavalgiai, veganai ir vegetarai. Vėlgi, ar gerai blogai veganizmas, ar gerai blogai žaliavalgystė, ar blogai gerai vegetarizmas, ne šiandieną. Kituose video padarysiu. Galėsiu paaiškinti detaliai, kas yra gerai, kas blogai ir kodėl blogai arba kodėl yra gerai. 25% klientai, ką tai atsako? Tai atsako, kad ten yra lygiai tas pats š ir turi žmonės begalę sveikatos sutrikimą. Jeigu laikaisi 100% veganizmo, 100% žaliavalgystės, 100% vegetarizmo, pagal knygutes, tu visiškai praktiškai esi ligonis. Praktiškai, kiekvienas kaip taip, esi 100% ligonis. Žmogus mityba neturi jokio pavadinimo. Šiai dienai, prieš kelius metus, kai domėjausi, oficialiai reiškia, yra patvirtintų, 30 tūkstančių dietų yra patvirtinta šiai dienai visame pasaulyje ir tikima, manoma, kad apie virš 30 tūkstančių dar yra tiek pat nepatvirtinto, nežinoma. Ir dabar klausimas jums, kuri iš jų yra teisinga? Kuri? O atsakymas vyra vienas, nei viena. Tarp tų 30 tūkstančių yra vegetarizmas ir veganizmas ir žaliavalgystė. Tarp tų 30 tūkstančių. Kodėl žmonės turi problemą? Kodėl jų visų vegetarų, veganų, žaliavalgių nervinės sistemos yra sutrikusios? Tai, kad jie dirbo su va, gyvenimo ratas, 4 nareliai, kalbėjau video pradžioje, ne? Vieną narelį pabandė užpildyti, bet visi lygiai 3 nareliai yra sugriuvę. Ar tu būsi sveikas, ar tu būsi energingas, ar tu būsi žvalus? Ne, nebūsi. Ne, nebūsi žmogau.
Tik tai tavo begalinė meilė, begalinis proto valdymas, tavo minčių kontrolė, tavo nieko nevertinimas, tavo tobuli santykiai, kurios irgi yra menas, tik tai tai tave užpildo. Kai tu turi aišku tikslą, kai tu žinai, ko tu nori, kai tu darai tai, kas tau patinka, kas yra tavo aistra, kaip ir dabar, va, pavyzdžiui, mano sveikata, organizmas, kaip padėti kitiems žmonėms, yra mano begalinė kosminė aistra. Tai yra kosminė mano aistra. Dėl to aš tai darau, dėl to aš tai komentuoju, dėl to aš gaištu laiką, dėl to, kad tai yra mano aistra. Tai yra lygos, kurio aš padėti patarti negaliu komentare ir video formatu, tai reikia tik tai dirbti kartu ir tada rašykite žinutę, pradedam darbus, dirbame tas, kas tam yra pasiryžęs. Pas mane dirbti su manim yra vienoje griežta sąlyga, labai griežta sąlyga. Jau daugelis turbūt galėtų pasakyti be mano tolimis, nu, bet pratesimo šito sakinio, tai yra fanatiškas noras pakeisti esamą situaciją. Fanatiškas noras reiškia tai, kad reiškia kito pasirinkimo nėra. Arba aš tai pasieksiu, arba aš tai padarysiu, arba aš tai pasieksiu, aš tai padarysiu. Kito kelio nėra. Kito kelio nėra. Ir va čia visa esmė yra tai, kad nėra taip, pabandysiu, neveikia, nežinau, ar aš noriu, aš pasimetęs gyvenime. Ne, aš noriu tai pakeisti, aš noriu tai įgyvendinti. Jeigu šitas pas tave yra, prašom, rašykit. Jeigu šito nėra, ne. Dar pradžioje video pamiršau paminėti kritikai visi. Aš juos vadinu ne kritikais, o kritikais. O iš vis aš nesuprantu, kas yra kritika, manęs kalba būna klientai, man klausia, kaip tai man atsilaikai prieš kritiką. Tai normalu. Sakau, jeigu aš turiu 10 sekėjų, tai aš turėsiu vieną kritiką, ne, kuris krenta pastoviai. O kur krenta? Čia krenta. Viskas čia vyra. Jeigu aš turiu 100 sekėjų, tai aš turėsiu 10 kritikų. Jeigu aš turiu 1000 sekėjų, aš turėsiu 100 kritikų. Ir jeigu aš turėsiu 10 tūkstančių sekėjų, aš turėsiu 1000 kritikų. Nu, kaip aš santykį aš čia paėmiau kaip pavyzdį, ne? Tai normalu, kad daug atrodo kritikų, bet dar daugiau yra sekėjų. Ką aš darau su jiems noriu pasakyti, ką aš darau su jais? Pirmiausia, jeigu komentaras nėra įžeidžiantis, o tiesiog toksai, vat, nu, švelni kritika, bet tokia, nu, tau skirta ta kritika, kurią žmonės vadina kritika, aš tai nematau jos kritikos, paaiškinsiu, kodėl. Reiškia, aš ištrinu tą komentarą. Kodėl? Todėl, kad jeigu mano teritorijai, mano sode, mano darže, mano namuose kažkas ateina ir mėta man šiukšlės, tai aš tą žmogų išprašysiu iš tos teritorijos su visomis šiukšlėmis. Tai yra mano teritorija. Tai yra, jeigu yra mano puslapis ir tu mano puslapyje nori kritikuoti, tai aš tave labai greitai išprašysiu. Tai aš pirmiausia, pirmą kartą, ką aš darau, aš niekada nebaninsiu žmogaus, aš pirmą kartą ištrinu tą komentarą. Jeigu būna be galo švelni kritika, aš pasistengsiu tau padėti suvokti kitaip. Jeigu bus grubesnė kritika, aš ištrinsiu tą komentarą. Tačiau jeigu tu parašysi antrą kartą komentarą kažkada, kažkur kitur, aš tave užbaninsiu. Kaip be būtų keista, per tiek metų pas mane buvo iki šios dienos užbaninti tik 3 žmonės. Jūs nepatikėsit, bet mano puslapė yra užbaninti tik 3 žmonės. Tai nereiškia, kad aš esu tas, kuris greitai kapoja, vadinkim, galvas socialiniuose tinkluose, o iš tikrųjų tas, kuris nori padėti žmonėms. Bet, žiūrėkit, noriu aš kitą vietą pasakyti. Kas po velnių yra tavo smegenėlėse, jeigu tau ateina vidinis toks vat noras ateiti parašyti šlykštų, žiaurų, grūbų, negražų komentarą. Kokio lygio yra pas tave čia sugedę ir iki kokio lygio yra tavo gyvenimo prasmė, tavo gyvenimo tikslai, jeigu tu nori rašyti kažką žmogui žaidžiančio, reikšti pasipiktinimą, reikšti agresiją. Kas pas tave čia yra sutrikę iki tokio lygio? Ir ar tu esi laimingas ir patenkintas tai darydamas? Ar tai sukuria tau kaip žmogui, ar tau sukuria vertę? Ar tu jautiesi laimingesnis, fainesnis, daugiau pasiekęs, sukūręs geresnius, nežinau, santykius, turėdamas geresnį sveikatą, užsidirbęs galbūt daugiau pinigų, jeigu kalbame apie finansus? Ar tu sukūrei kažką tai darydamas? Man daug dalykų yra, kas pažiūri, sakau, nu, netiesa.
Nes aš žinau, pavyzdžiui, tiesą, ne? Ten, kur aš nežinau tiesos, ar tiesiog tik teorijas, aš nevertinu, nes aš nežinau. Bet jeigu aš žinau tiesą, aš labai aiškiai tiksliai žinau tiesą. Tai tiesa, ir niekas man jos negalės paneigti, ir aš negaliu kaip, aš tikiu. Aš tai turiu šitą tiesą. Tikėjimas tai yra, nu, žudimas žmogaus. Tiesos turėjimas tai yra tavo tikroji tiesa. Tai jeigu kalbėti apie organizmą, tai aš turiu visą tą tiesą. Ir nėra kitos, sako, yra mano tiesa, yra tavo tiesa. Ne, nėra. Tai lygiai tas pats apie kritiką. Tai yra mano tiesa, yra tavo tiesa. Ne, nėra, nei mano, nei tavo, yra tik viena tiesa. Visa kita yra paistalinė. Visa kita yra tavo įpročiai, visa kita yra tavo įsitikinimai, visa kita yra tavo gyvenimo būdas. Bet, žiūrėkit, kodėl aš, pavyzdžiui, nematau, sakau, kritikos? Aš nematau kritikos, nes aš matau kitą dalyką. Aš matau, kaip tas žmogus jaučiasi šiandien. Kokia žmogaus šiandieninė būsena. Koks jo gyvenimo, nu, netgi būdą galim pamatyti, jeigu tai ilgesnis komentaras, ne? Bet tai nėra apie mane. Tai yra apie jį patį, kaip jis šiuo metu jaučiasi. Lygiai tas pats ir santykiuose yra. Kai antra pusė ant tavęs pyksta, rėkia, priekaištauja, nepatenkita kažkuo, ir ant tavęs pyla, vadinkim, purvą, kabutėse, tai nėra apie tave. Moteris. Jeigu vyrai grįžta pikti iš darbo ir yra nepatenkti priekaištauja ant jūsų, tai nėra apie jūs. Paaiškinsiu kitam galą, ne video, bet tai nėra apie jūs, tai yra apie jį patį, kaip jis šiuo metu šią akimirką jaučiasi, kokia jo būsena, kokie jo jausmai. Ir tai yra kažkas pas jį atsitikę galvoje, arba nežinau, jo darbe, arba jo apskritai gyvenime. Ir tai nėra apie jūs. Ilgas video čia gaunasi jau pas mus, ne? Nežinau, ar bus naudingas. Jeigu bus naudingas, bent jau nerašykite problemų po šio video, nerašykite klausimų, kaip įspręsti tą ir tą, nes aš kaip sakiau, gal jūs tiesiog nes transliacijos. Bet norėčiau gal, kad prašytumėt vieną dalyką, labai paprastą, tai tiesiog yra naudos ar nėra naudos. Kad per platu nerašykite, kad per plačiai kalbu, suprantu, kitą video tikrai darysiu trumpiau, nes žinau, kad aš... Tema organizmas, kūnas, sąmoningumas, dvasinis pasaulis, aš galiu kalbėti visą parą ir nesustoti ir niekada aš nepritoks man minčių apie tai kalbėti ir mokyti, nors aš dar nepradėjau nieko jums sakyti, mokyti. Gerai, prabėkime greit komentarus ir pabandau aš pakomentuoti. Tai reiškia, yra lygos, kurias galim pašalinti kartu, yra lygos, kurios pasiekimas, kurias galim bent jau paaiškinti, iš kurios atsiranda kokias priežastys, nes išgydyti nei vienos negalėsiu. Pasiekmės ir jūs galite čia man ir toliau rašyti komentarų pasaką be galo, net pačius silpniausius, aš nei vienos neišgydysiu. Matėt mano komentarus, žiūrėkit, ką daryti, man ten sukilo temperatūra, baisiai kosau, skauda gerklę ir taip toliau. Aš daviau receptą ir daviau receptą, kuris nu, yra nu, pagal visus sinergetinius principus, gamtos dėsnius sujungtas, vėlgi sinergetinių tų junginių niekas nedaro Lietuvoje, tai nes čia toks, nu, šis kosiko erdvėlapio mokslas, kaip aš sakau, tai yra sinergetinės medžiagos, kur apie jas, sinergetiniai junginiai, tai mokslas apie medžiagų sąveikas, ir aš duodu tą receptą ir sako žmogus, wow, pum, viskas, greitai. Viskas. Padėjo, nes aš nu, asmeninėse žinutėse man parašo. Arba aš paklausiu, tai ar padėjo? Jo, padėjo, viskas čia, faina, ačiū tau, labai jėga. Išgydžiau? Ne. Tik šiandien pašalinau. Už mėnesį, už dviejų, už pusmečio, tu vėl taip pat turėsi, vėl taip pat skaudės gerklę, vėl taip pat turėsi temperatūrą. Ok, einam gal per komentarus, ir nes tu šiandieną jau apskritai, nu man šnekėjimo diena šiek tiek pavargęs, nes turėjau dvi ilgas labai konsultacijas ir dabar dar vakare darau video. Taip, dabar, tai puikiai mintis, pritariu, šaunus sumanimas, neįmanome nepritarti. Sandra sako, mintis super, klausimas kojams, dažnai traukia kojas, kartais tvinksi per linkį vidiniai pusiai, toks vaizdas, kad kažkas tempia už vienos. Turiu ant kojų kraujagyslių, tinklus, darbo stovimas, ačiū už atsakymą. Mane ir, Loreta rašo, mane irgi domintų. Žiūrėkite, čia yra jau ne viena, reiškia, problema. Ar kaip čia pavadinti, reiškia, tai traukia dažnai kojas. Iš to sakinio suprašiau, tai traukia tai kaip mešlungi. Ane? Jeigu traukia kaip mešlungi, tai tada klausimas, aš vis laiką užduodu tokį paprastą klausimą. Atsakykite savo klausimą, kodėl darote tai, ką darote.
Kodėl darote tai, ką darote? Kodėl pasirenkate tokį mąstymo principą būdą? Kodėl pasirenkate tokias mintis ir pastovi teršite savo protą? Mėšlungis tai yra nervinės sistemos pažeidimas. Ir jeigu mes vartosime magnį tam, kad nebetrauktume mėšlungio, tai bus labai didelė klaida. Tai lygiai tas pats, kaip yra purškalas nosiai tą kartą, tam kartui nuimti. Taip, magnis atpalaiduos jūsų raumenyną, reiškia ir tas mėšlungis jūsų nebetrauks, bet jūs nepadedat nei trupučio nepadedat pačiam kaip mėšlungiui pasveikti, išsigydyti ir daugiau 10 metų, 100 metų, jeigu gyvensite 100 metų, arba iki gyvenimo galo nebeturėti mėšlungio. Nepadės. Toliau, vartojant magnį, magnis išvaro geležį. Įsikalkite šitą dalyką. Jeigu vartojate tik magnį, magnis išvaro geležį. Jeigu vartojate geležį, pavyzdžiui, geležės preparatus, nes trūksta geležės, išvaro magnį. Užburtas ratas. Medikai skyrė magnį, sako, o, ten žmogus, daktariuk, tu man padėjai. Sako, viskas labai faina, kaip pavyzdys, ne, ten raumenin, širdies raumenį, reiškia, ar to mėšlungiui, o, daktariuk, tu man padėjai. Bet, sako, man dabar truputį va čia kažkas negerai, ne, padaro tyrimus, o, sako, žiūrėk, tau geležės trūksta. Ar ne taip yra? Taip. Pavyzdžiui, dabar vat, vienas dalykas, ar žinojate, kad didžiausias pasaulyje vaikų mirtingumas yra nuo geležies, mažų vaikų mirtingumas yra nuo geležies preparato. Ar žinojate? Jeigu nežinojate, žinokite. Tik būtent sinergetinių junginių sujungus geležies preparatus galima juos vartoti. Ir dabar, jeigu jūs užduosite man klausimą, tada kaip vartoti geležį, taip neklauskite. Nes aš neatsakysiu iš to klausimą. Kodėl? Todėl, kad aš turiu žinoti tiksliai, kodėl jums reikia geležies. Nes jeigu jums yra maža kraujystė, ir, sakykime, trūksta geležies, tai nereiškia, kad jums reikia vartoti geležį. Tai reikia tvarkyti kitus dalykus. Tai man, aš turiu labai tiksliai ir aiškiai žinoti, kodėl jūs norite vartoti geležį ir kokias turit pasiekmes. Suprantat? Tai dabar, jeigu traukia mėšlungis, tai visiems gali pasakyti kalcis, cinkas, magnis. Kalcis, cinkas, magnis. Būtinai šitas trys medžiagas turi būti sujungtas. Jeigu kas norėsite detalesnių dozuočių, tada tą tikslų junginį, kokiam proporcijam, nes tai nėra tas pats, kaip prasideda vėlgi tinklinio marketingo, papildai neminėsiu vardų, nu, kad nesigautų čia kažkoks kritikavimas. Reiškia, tai yra viskas ten dažnu atveju teisingai sujungtas medžiagas. Nesakau, kad visada, bet dažnu atveju yra teisingai sujungtas medžiagas. Bet problema yra tas, kad jų proporcijos yra neteisingos. Jeigu, pavyzdžiui, magnio bus per daug, kalcio per mažai, arba atvirkščiai kalcio per daug, magnio per mažai, šitas cheminis junginys bus kitoks. Nes yra trys atskiros medžiagos, kurios turi savo cheminį elementą, ne? Ir jie sujungus tarpusavę įvyksta cheminė reakcija. Dabar nuo jų kiekių sujungimo įvyksta skirtingos cheminės reakcijos ir skirtingai veikia mūsų organizmą. Tai jeigu kas norėsi, tik individualiai galiu tai pasakyti. Bet jeigu šiaip vartoti ir ta prasme ieškoti kažkokio tai papildo, jau gatavo sujungto papildo, tai jeigu kad ir ne visiškai teisingas proporcijas, vis tiek yra naudinga, tai aišku, kursas yra netrumpesnis negu 3 mėnesiai, tai yra kalcis, cinkas, magnis. Dabar tvinksi per linkį vidiniai pusiai. Negaliu atsakyti, nes reikia daugiau detalių, kas ten tvinksi. kas ten tvinksi, kas ten lindė, kas ten kalo per tą dalyką. Jeigu traukia, nežinau, tas sausgyslės, kraujagyslės, jeigu traukia, jeigu tas tvinksėjimas, tai labiau tvinksėjimas gali būti perizuoti per didelę įtampą, pačių, reiškia, tų kraujagyslės, sausgyslės įtampą, ir tas tvinksėjimas jaučiamas, reiškia, per širdies darbą. Tai reiškia, jeigu ta sausgyslė turi nervinį įtampą, jinai yra be galo įsitempusi ir jinai priima tą visą širdies dūžių, reiškia širdies pulsavimą, visą šitą jaučiamas. Tai ką reikia tvarkyti? Ne širdį ir ne pačią kraujagyslę, o reikia tvarkyti visą būtent nervinę sistemą. Dažnu atveju tai yra antikščiai, nežinau, kaip pas jūs, pavyzdžiui, yra su antikščiu, su skydliaukės veikla, ar viskas yra tvarkoje, ir kaip apskritai yra su nervinė jūsų būsena. Labai man įdomu.
Loreta ML, tai nežinau, gal maišau, gal pamenu, bet mes atrodo, mes turime, reiškia, iš ankstesnių komentarų, gal maišau, atsiprašau, jeigu maišau, reiškia, tai, tai žinau, kad turime daugiau problemų, ne, jūs, va, jūs domina, tai nežinau, kodėl jūs domina šitie dalykai, simptomai, jeigu jūs domina šitie simptomai, tai jūs turbūt jas turite, bet jūs turite žymiai daugiau problemų. Nes kiek pamenu, ne? Toks vaizdas, kad kažkas tempia už vienos. Kraujagyslių tinklus. Kraujagyslių tinklai, tai ką? Silpnos kraujagyslės. Silpnos kraujagyslės tinklai, trukinėjantis, sakykime, tos kraujagyslės, atsirandantis voratinkliai ant kojų ir taip toliau. Tai yra žiauri susilpnėjusios, reiškia, kraujagyslės, didžiulis trūkumas C vitamino. Jeigu didžiulis trūkumas C vitamino, tai iš karto drąsiai galiu sakyti, ir ką norit, galit man sakyti, kad jūsų mityba gera ar negera, bet jūsų mityba yra tragiška. Jūsų mityba yra tragiška, nes tokio kaip C vitamino trūkumas yra neįmanomas. Teisingoj mytyboj C vitamino trūkumas paskartos yra neįmanomas. Tai pritariu, parašysiu į pajam. Tikrai pritariu, nematau jokių problemų šiandien. Aušra Matikonienė, nustabė materijos. Truputį nervinę sistemą reikėtų paremontuoti, bet viskas gerai. Opinis kolitas, Daiva Tubienė. Daiva Tubienė, opinis kolitas. Opinis kolitas tik tai dirbant kartu. Turiu ne vieną ir ne dešimt opinio kolito žmonių. Jis taip pat taip išgydamas, jis yra labai šlikštus, labai bjūros. Jis yra labai, labai atsparus, iš tikrųjų, ta visa židinys, bet jeigu aš... Jeigu įsilystumėte į savo žarnyną ir pamatytumėte, kas tenai darosi, kas tenai vyksta, iš tikrųjų jūsų žarnyną, tai jūs pamatytumėte, tokį parazitą ir tokį bakterijų žydinį, kad jūs įsigastumėte pati. Ir iš tikrųjų tas visas žydinys, jis minta, maitinasi visą tai, kokį jūs maistą duodate. Tačiau... Reikia suvokti vieną paprastą dalyką. Lygiai taip pat vat, yra klausimų apie onkologiją, vėžys. Aš visiems garsiai deklaruoju, žiūrėkite, žiūriu tiesiai jums, jokiai sakau, vėžys tai yra lygiai tas pat kaip sloga. Vėžys yra pašalinimas lygiai taip pat kaip sloga. Jeigu jūs nesugebat pašalinti slogos visam likusiu gyvenimui, jūs nesugebėsite niekada pašalinti ir vėžio. Jeigu jūs sugebat ir susitvarkat organizmą iki tobulumo, kad jūs niekada daugiau gyvenime nesisnargliuotumėt, neturėtumėte slogos, jūs lygiai taip pat gali sutvarkyti vėžį. Žinoma, ne paskutinės stadijos. Paskutinės stadijos yra mechaninis pažydimas, kada jau nebelikia ten nieko sistemoje, nelikia nei organų, nei funkcijų, nei hormonų, nieko nelikia. Tai kokiu būdu, tai va, buvo pas mane žmogus, ar kreipęs pas mane žmogus su vėžiu, taip ne su vienu mes dirbame, daug vėžininkų aš neturiu, nes aš pats nelabai priemu, tai kad ateina dažnu atveju, padėk aš mirštu, mirštančiu aš negydau, ateina su ketvirta stadija ir sako, gal manoma dar kažką padaryti, ką padaryti, mechaninis pažydimas. Tai arba padės tau visą pati baisiausia išrasta pasaulyje, baisiausia chemija sustabdyti kažkiek ir dar turėti šiek tiek turiningo to gyvenimo. Gali sakyti, kad aš liūdnai kalbu ir labai taip, bet aš kalbu realiai. Aš nemoku čia sakyti, wow, tu tikėk ten tą. Jo, taip, tikėjimas, protas, sąmoningumas, tu gali viską. Tu gali viską susitvarkyti tobulai, ne žingsniais, o nuo šiandien tobulai padaryti tobulą mytybą. Tu gali tobulai susitvarkyti savo protą, savo mintis iki begalybės ir turėti 100% tikėjimą. Bet 100% tikėjimas reiškia taip, jeigu aš dabar tikiu, kad aš sėdžiu, tai man nieks neįrodys kitaip, kad aš nesėdžiu. Nieks neįrodys man kitaip. Tai reiškia, kad tokį tikėjimą, kad tas vėžys yra draugas, kad tas vėžys traukiasi iš manęs, kad tas vėžys mažėja ir taip toliau ir išeidinėja iš manęs. Suprantat? Tai vėžys sutvarkamas, jeigu pati pradžia, jis yra lygiai taip pat sutvarkamas kaip sloga ir visiems laikams. Nes reikia suvokti, opinis kolitas, vėžys, sloga ar dar kas tai bebūtų, reikia suvokti, kas maitinasi, tiksliau, kaip maitinasi tos, reiškia, va, čia atveju vėžys, vėžinės lastelės, kolitas, kaip maitinasi kolito esančios tos bakterijos, kaip tos bakterijos, kuo jos maitinasi po velnių. Jeigu, šiekit, jeigu iš žmogaus atimsi du dalykus, tris tiksliau, pirmiausia, atimsi maistą, žmogus gyvens ar ne? Gyvens. Sakysi, kaip taip įmanoma? Tai įmanoma.
Nes yra pranavalgystės ir taip liau, kada mes galime gyventi energetiniais dalykais, visatos energiją įimti ir mes niekada nevartoti maisto. Ne šiandien apie tai, ne? Reiškia, bet jeigu mes atimsime deguonį, mes iškart greit mirsime. Jeigu mes atimsime vandenį, nu, ten galim pagyventi iki berods, nenoriu suklysti, iki 14 gal dienų net galim ištemti be vandens maksimaliai. Be deguonies, nu, 3 minutės, ne? 4 minutės. Bet jeigu, nu, 3 minutės, man atrodo, kažkur tenai. Per 8 minutės, jo, per 8 minutės, man atrodo, miršta smegenis. Nu, va čia medikai, žinau, labai gerai. Medikai gerai išmano, kiek yra pas žmogui dantų. Aš neatsimenu, lik 33 ar 32, kažkas ant tokio. Kiek yra kaulų, koks yra žarnyno ilgis, ten, kiek ten kraujagyslių tinklas, kiek ten kokių taškų. Neatsimenu, aš to liko ir man net neįdomu. Aš tiksliai žinau, kaip veikia organizmas, ko nežino balti chalatai. Balti chalatai žino apie visą sandorą žmogaus, bet jie nesupranta, kaip veikia tas organizmas. Tai reiškia, jeigu vėžiui atimė jo maistą, kaip žmogui deguonį arba vandenį, ane, jeigu atimė vėžiui maistą, jis nebeturi iš ko gyventi, nebeturi kaip gyventi ir neturi kaip valgyti, tai viskas. Kaip jis gali, kokiu būdu jis gali gyventi, kuo? Kuo jis gali gyventi. Kai pasiekima ketvirtą stadiją, tai ten yra nieko nebelikę viduje. Ten yra nieko nebelikę viduje. Ir tai yra, nu, ir tai yra atveju, kada net ištraukia žmogus ir ištraukia žmonės iš tų ketvirtų stadijų, bet čia baisiausia chemija ir iš tikrųjų tada jis, nu ką, jis neturi jokios imuninės sistemos, jis neturi, nu, savo vis tiek to pilno savo gyvenimo iš tikrųjų. Kolitas. Kolitas tik dirbant kartu, nes jeigu aš duosiu patarimus, kad jūs valgykite tokį maistą, gerkite daug vandens, darykite tą ir aną, jūs vadaiva tubienė iš tikrųjų, tai tas nepadės. Tas nepadės. Jeigu aš rekomenduosiu jums knygą, pasakysiu, perskaitykit va tą knygą, tas nepadės. Nes kolitas yra labai labai bjaurus ir labai piktybinis. Tačiau negydant opinio kolito, jis progresuoja lygiai taip pat, nesvarbu, kiek metų turite. Ateina žmonės 13, 15, 18 net metų ateina, kur turi opinį kolitą, aš sakau, jūs esat laimės kūdikiai. Kodėl? Todėl, kad opinis kolitas progresuoja tik į vėžį. Aš negazinu, bet taip ir iš tikrųjų. Tik į vėžį. Ir jeigu 18 metų sugebėjo neįsivysyti vėžys ir tai tą opinį kolitą, tai reiškia, kad tu naudoji labai begalinius baisius cheminius preparatus, kad tą kolytą, kiek įmanom, ūminius tuos uždegimus, nes turbūt, aš nežinau, va, kaip pasisot yra, daiva, turbūt nėra to tokio stabilumo, jis yra, nu, tiesiog, nu, ūminiai uždegimai, bum, ten šauna ūminis kažkoks, ten stipriai viduriuojama daug kartų per dieną su kraujais ir taip toliau, ir paskui, bum, ten vaistų pavartoja, jums praeina vėl taip lik nurimsta viskas, bet jis niekada jums neleidžia pamiršti, kad jis jį turite, ne? Iš tikrųjų, tai čia yra tai darbas kartu ir tai yra rimtas darbas, labai rimtas darbas. Tai keičiant visą gyvenimo būdą, du dalykus, visą sąmoningumą ir sveikatą, reiškia mitybą, organizmą. Vyda tą patį, domina ir mane, dėkui, jie nedomina ir mane. Vėlgi, tas pats, jeigu opinis kolitas yra stipriai vyresniam žmogui, nu, aš neįvardinsiu metų, nes vyresnis žmogus, vienas yra visiška babutė, senelės 60, kitas yra 60, žymiai tvirtesnis, žymiai daugiau turintis energijas, negu, nežinau, koks 30 metės ar 40 metės. Tai iš tikrųjų, tai aš dėl to niekada neįvardinsiu metų. Senėjimo samprata, kai sako, yra amžius, ne, senėjimo samprata tai yra tik čia. Tik čia senėjimo samprata. O ne pase esantys skaičiukai. Viskas yra galvoje. Vilija GS, taip, senbuvė šitoje grupėje, labai daug skaito, labai daug turėtų. Vilija turėtų labai daug žinoti, iš tikrųjų, tiek iš mano straipsnio, tiek iš kitų straipsnio, tiek iš kitų patarimų. Ir jeigu Vilija būtum viską pritaikiusi tas, kas yra šitoje grupėje pasidalinta, jau senai būtumėt sveiki. Apskritai visi žmonės, beveik visi žmonės. Jeigu 100% viską pritaikytumėt, tai kas šitoje grupėje buvo pasidalinta, kas buvo patarta, čia nei vieno jūsų būtų nebelikė. Tai, o dar plius Vilija autoimuninės lygos, tai neaišku, kokias lygos, ne? Autoimuninių lygų, aš dar neatsimenu skaičius, bet jų yra šimtai.
Plius autoimuninės lygos yra mano patys nemėgstamiausi klientai. Ir dar viena grupė yra, kurį aš išskiriu, tai yra vėžys, onkologija. Dažnai bijo šitie žmonės to žodžio, aš nežinau, nėra ko bijoti, visi sako onkologija, onkologija, vėžys, tiesiai šviesiai įvardinkim, jeigu mes galim įvardinti anginą, plaučių uždegimas, mes įvardinkim ir taip pat vėžį. Ir reiškia, vadinkime teisingais vardais ir mylėkime visas ligas. Pirmiausia, pamilkime ir mylėkime, priimkime juos į save ir sakykime, ok, keliausime kelionę kartu, dirbsime kartu. Čia aš apie lygą kalbu, dirbsime kartu ir mes kartu susitvarkysime vienas su kitu. Ir, o aš tau nesipriešinsiu, iš tikrųjų tave myliu, priimu, gerbiu, kad tu esi su manim ir kad tu man duodi pačią didžiausią gyvenimo pamoką, kad aš privalau savo spirti į užpakalį ir pradėti daryti veiksmus, imtis veiksmų. Tai kas yra autoimuninės lygos ir onkologija, tai yra dar vienas momentas, tai yra labai uždarų žmonių lygas. Kažkas gali paneigti, bet aš nesakau, kad visų, tai yra didžiosios dalies uždarų žmonių, tie, kurie bijo pokyčių, kurie nenori imtis pokyčių, kurie yra neryštingi, kurie yra, kaip yra taip gerai, kurie plaukia pasroviai, kurie depresuoti, kuriems kamuoja apatija, nervingumas, kurie visus įvykius ir situacijas priima kaip kažkokį, nežinau, baisų dalyką, skaudulį, kur vertina tikėtės. Tai yra dažniausiai onkologiniai autoimuninės ligas. Autoimuninė lygas sergantys žmonės. Tai todėl, kad nes aš kiek klientų turėjau, pirmiausia, su visais turėjau problemą su čia, nežinau, gal, nėra taip, ja, aš tai padarysiu. Suprantat? Turbūt viskas, aš tai padarysiu, man nesvarbu kaip, man nesvarbu kiek, kokią kainą, aš ne apie pinigus kalbu, ne apie pinigus kalbu, aš kalbu, kokią kainą, kiek man kainuos jėgų, energijos, ištvermės, aš eisiu ir tai padarysiu. Suprantat? Tai yra kovojimas, tai yra kova ir tai nesvarbu, kas yra, tai mano organizmas, tai nesvarbu, kiek man reikės jėgų įdėti ir pastangų, tai yra mano organizmas, tai yra mano kūnas, už kurį aš atsakingas. Jeigu aš noriu šitoje žemėje gyventi, jeigu aš noriu šitoje visatoje vaikščioti ant ko ir aš noriu džiaugtis, neegzistuoti, džiaugtis ir gyventi iki gyvenimo galo be jokių ligų ir pasiekmių, aš privalau sutvarkyti savo šitą kūną. Mūsų kūnas, ar žinote, kad mūsų kūnas per 7 metus visas ląstelės 100% atsinaujina. Net kaulo ląstelės per 7 metus 100% atsinaujina. Tai dabar žiūrėkite, jeigu jums, nu, paimkim taip, 49 metai, ne? Kaip pavyzdys, arba 50 metų, aš taip kaip pavyzdį, 50 metų, kiek kartų atsinaujina jūsų kūno ląstelės? 7 kartus. Kiek jūs per 7 kartus padėjote joms atsinaujinti iki tobulumo? Nei kartą. Jeigu jūs esate čia, jeigu jūs turite sveikatos sutrikimus, jeigu jūs turite pasekmes, jūs nepadėjote dar nei kartą. Ar tai vat klausimas būna, ar aš turiu šansų, ar aš turiu šansų pasveikti, ar aš turiu šansų įsigydyti, aš dar kartą pasikartosiu. Visos kūno ląstelės atsinaujina per 7 metus. Kiek jūs turite laiko pakeisti save ir per kiek laiko galite pakeisti save nuo vieno mėnesio iki 7 metų. Bet garantuotai per 7 metus jūs save galite pakeisti iki tobulumo, jeigu nėra mechaninio pažeidimo, vėl aš paskartausiu. Šiandien komentavau apie pigmentinės dėmes, apie soliariumus ir taip toliau, nu ten nu, kvailų komentarų yra, ten žiauri žmonės, nu tiesiog vat, užburti yra užsidengusiam akim vaikšto ir nesupranta, kas vyksta. Pigmentinės dėmes, vat pažiūrėkite save, labai savo kūną visi pažįstat. Jeigu jūs turite pigmentinių dėmių, pigmentinės dėmes, jeigu yra kūnas nusėtas, jų yra daug, mažai, nesvarbu, kiek jų yra, bet jų, tarkim, yra, tai žinokite, kad jų ant jūsų vidinių organų yra 2 arba net 3 kartus daugiau pigmentinių dėmių, negu yra jos išoriai. Kas yra pigmentinės dėmes, tai galima drąsiai jas įvardinti, kad yra vėžinės ląstelės, vėžiniai židiniai. Kuo pigmentinių dėmių daugiau, tuo didesnė tikimybė, kad tam tikrome organe susiformuos vėžinių ląstelių bendruomenės židinys. Ir labai paprastai jisai dauginasi. Nesiplėsiu kaip, nes čia yra teorija, kuri jums nepadės. Ane? Tai nesiplėsiu kaip, bet jis labai paprastai dauginasi ir kaip jinai dauginasi ir kaip jinai vėlgi dingsta, naikinasi ir kaip jinai žūsta. Tai vėlgi, nežinau, gal vėl atskirą reikia video daryti vien tik vien apie vėžinį, bet gal prijungsiu prie kitų temų, ne?
Tai reiškia, kad pigmentinės dėmes. Pasižiūrėkit savo kūną. Jeigu turite daug pigmentinių dėmių, jūs jau turite labai didžiulius signalus, nesvarbu, kad šiandieną beveik neturite sveikatos sutrikimų, jums tai atrodo, kad neturite sveikatos sutrikimų. Tai jūs jau turite labai didžiulės problemas. Todėl, kad jau esat tas žmogus, tas, kuris formuojate židinius vėžinės ląsteles. Taip pat ir ar galima jas išvalyti? Visiškai pigmentinių dėmų išvalyti negalima 100%, galim jos sumažinti iki minimumo, galim jos mažutės panaikinti. Aš galiu pasakyti taip, jeigu pigmentinė dėmė yra gyva, ją panaikinti galim 100%. Jeigu pigmentinė dėmė yra jau mirusi, jau surambėjusi ir ta vėžinė ląstelė jau ten sėdi, mes galim ją tik numarinti ir jinai liks juoda, nu, ta pilka dėmė. Tai ir negyvas, jeigu ant išorės negyvas odos gabaliukas, taškelis, didelis gabalas, tai yra negyvas, lygiai tas pats ant vidinių kūno organų, yra taip pat negyvi. Irina Varėckaja. Irina Varėckaja. Veno varikozė, hipertonija, diabetas. Diabetas koks? Pirmas ar antras? Turbūt pirmas, ne? Veno varikozė tikiu, normalu. Ir hipertonija dabar kieno hipertonija? Ar arterijų hipertonija, kuri nulėmė hipertenziją, aukštą spaudimą, ar tai yra rūmenų, kaip čia pasakyti, kada rūmenis sunkiai išsitempia, tai yra padidėjęs rūmenų susitraukimas, dėl ko rūmenis nebegali išsitempti, ne? Tai dažnai tada labai kamuojantis, tokie žmonės labai dažnai kamuoja mėšlungis, labai dažnai. Tai hipertonija yra labai platu, tai nėra vienas darinys, tai hipertonija kieno arterijų hipertonija ar motorinių aparatų, tai yra viskas čia, mūsų nervinis tai motorinis aparatas yra hipertonija čia ir tada mes turim mėšlungį. Tai dėl ko aš papiksu, kai rašau, kai sako, o mėšlungis tas, mėšlungis yra čia motorinio aparato sugrįvimas. Tai vienas lygas, dabar tiesa dar norėjau, ne, tai Irina Varėckaja, Varėckaja, atsiprašau visų iš karto už pavardžių neteisklingą tarimą, nes, nu tiesiog, nežinau kaip teisingai tarti, bet vėlgi, koks skirtumas, ne. Tai dabar Irina, pirmiausia, tai vėlgi jūs esat senai iš toje grupėje, aš jūs dažnai matau, jūs dažniausiai prieštaraujate, dažnai su kažkuo sutinkate, bet labai dažnai ir prieštaraujate. Visiems tas dalykas ir jeigu jūsų nuotrauka yra profilė tikra, kurią aš matau, tai atsikratykit noro turėti viršsvorį. Bet jūs turite greičiausiai jau nebe viršsvorį, turite nutukimą. Tai du skirtingi. Vėl nemaišykit viršsvorį ir nutukimą. Dvi skirtingas problemas. Viršsvoris yra simptomas, nutukimas yra pasiekmė. Tai Irina neturi ką atsakyti. Ne dėl to, kad aš nežinau, kaip jūs išgydyti, aš žinau, kaip jūs išgydyti, bet jeigu jūs pasirenkate turėti viršsvorį ir kaip išgydyti hipertoniją negydama, diabetas negydamas, jau minėjau, varikozė negydama. Gydame vidaus visos funkcijos, sistemos, valomas organizmas, išskaidame, atskiriami cukrus, baltymas ir riebalas šitie trys junginiai, juos atskirti nėra labai paprasta, tada juos atskyrus reikia kažkokiu būdu pašalinti, tai vyksta valymas, vyksta net visos nervinės sistemos, valymas, net nervinės sistemai parazitai gyvena. Odos valymas, kraujagyslių valymas, kaulų valymas, žarnyno valymas ir taip toliau. Ir užpildymas reikalingomis medžiagomis, nes varikozė tai yra, kada kraujagyslės yra silpnos, hipertonija, kada yra neteisklinga mityba, yra viršsvoris, ir nervinė sistema, diabetas, tai yra ir 50% viskas yra čia, 50%, 50% yra jūsų buvo sutrikę hormonai, kurie sukėlė jums diabetą, nes blokavo imuninė sistema blokavo kasos darbą, kasos darbas sutrikęs, reiškia ir pati imuninė sistema blokavo insulino darbą ir jau cukras kaupėsi, o kada sutrikusi antikščių veikla, tada, nu, ten, sakykime, estrogenai, jeigu sutrikė, tada jis jau poreikis yra kosminis saldumino, bla, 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 bla. Me atsisakykit viršsvorio.
Augustino, laukiu, kada sugalvosiu tokį dalyką. Ačiū, Augustina, pritariu, manau, kad... manau, kad jau depresija po mamos mirties. Daiva profilio pavadinimas, Daiva, tai galiu pasakyti taip, galbūt tai yra liudesys, bet tai nėra depresija. Tai, kad depresija yra ne liga, depresija nėra gydoma ir depresija nėra pagydoma, todėl, kad depresiją galite pašalinti nuo vienos sekundės iki dviejų valandų. Per laikotarpį nuo vienos sekundės iki dviejų valandų. Jeigu eiti pas psichologus, tai galite gydytis ir 5, ir 10 metų. Turėjau tokių ne vieną klientą, kur sako, jau 12, 8 metus pas psichologus lankos ir gydosi depresiją. Depresijos niekaip nepagydysi, tai kad nėra liga. Depresija yra pašalinama visiems laikams, tik tai susitikus akis į akį, netgi ne konsultacijos pavidalu, netgi ne taip. Depresija tvarkoma tik tai akis į akį susitikus. Nes depresija yra pasirinkimas. Silva. Silva Vojtiulevičienė. Alzheimeris. Alzheimeris, ne? Alzheimeris. Alzheimeris. Reiškia, kas? Jums? Ar tikrai? Jeigu ne jums, tai tada reikia žinoti kam. Nes žiūrim kam, žiūrim kokias yra kitos pasekmės, tada galim žiūrėti, kaip tą Alzheimerį tvarkyti. Vėlgi, kokia yra stadija. Jeigu yra mechaninis pažeidimas, suremontuoti neįmanoma. Jeigu yra tik tai pasekmė, liga pačio Alzheimerio, taip sutvarkyti galima. Aišku, galbūt viena iš pagrindinių medžiagų trūkumo arba su kuo reikia gydyti, tai su kosminiu kiekiu, paskartosiu, kosminiu kiekiu E vitamino. C vitaminas taip pat, E vitaminas, bet jeigu jis vienas, nu, nebus veiksmingas, reikia jungti energetinį junginį, bet labai didžiulį kiekį E vitamino. Ir žinoma, mityba, ir dar labai galėtų gerai padėti, aš manau, mityba. Taip. Veido raudonis Lolito Augustavičinė. Veido raudonis širdutė. Galvojam, kad veido raudonis, veido kraigisas išsiplėtė. Skirtingi dalykai, nes veido raudonis, kuris prasėdė nuo nosės ir jis va eina čia, va dažniausiai, va tavo vieta, va čia labiausiai, va taip, ne, va raudona, tai yra širdis. Tai yra širdies. Tiems, kuriems raudonės, tai yra arti infarktinio, arti infarkto, yra užsikišusios kraujagyslės, yra galbūt net trombai, galbūt, aš neskau, bet galbūt, bet yra kada, yra, reiškia, kraujagyslių užsikišimas, kada senelė spaudžia labai stipriai iš išorės, susiformavęs kietas audinys ir lygiai taip pat viduje yra pakankamai daug nereikalingų riebalų. Bet čia Anglija visatė pavadinimo raudonas prirašė vaistų, bet nepasitikė veidas kaistas, smarkiai raudonas, o darbo laukas sąlygamas statybose. Darbo laukas, tai gali būti dar ir kiti dalykai, gali būti, kad ant tiek stipriai statybose uždirginta oda, nes jeigu statybose, tai gaunate be galo kosminį kiekį dulkių, tiek įsikvėpėt per kvepavimo takus ir tiek ant jūsų odos, tai gali būti jūsų oda ant tiek pažeista į vieną to dulkių ir vien dėl to. Ir tada jinai gaunas kaip, tas pats kaip, kaip pasakyti, vizuokit, vat jeigu ilgai trintumėt, va taip po ranką, ne? Ilgai trintumėt arba net su širkščiu daiktu kažkokiu trintumėt, su daiktu, su rankšlošiu, pavyzdžiui, širkščiu rankšlošiu, ilgai trinkit arba veidą ilgai trinkit, kas bus? Jūs pradės perštėti, skaudėti, degti, ne, jie toks jausmas, kad dega, lygiai tas pats ir čia. Jūs daug prausiate tą veidą, prausiate dulkes, jūs pastovi gaunatės, vos ne pelingavimas, ne, gaunasi. Tai arba širdis, jeigu tai eina tas raudonis, eina raudonumas, eina iš vidaus, arba širdis, arba būtent dėl statybos.
Negaliu atsakyti, reikėtų daugiau detalių. Daugiau detalių reiškia daugiau turimų pasiekmių, tada būtų pasirodytų, nu, išlisto iškesni dalykai, ar tai širdis, ar tai tiesiog oda. Bet jeigu kad ir oda, reiškia visa oda yra neapmaitinama maistingomis medžiagomis ir oda pati neatsinaujinęs, oda yra tobulas organas, jis yra oda mūsų pats didžiausias organas mūsų visame šitame organizme, yra pats didžiausias mūsų organas. Ir juo labiausiai netgi rūpintis reikia. Tai reiškia, galiu taip pasakyti, jeigu mes tobulai rūpiname soda, mes reiškia rūpinamas tobulai visų organizmą. Mityba, omega rūkštis, beta karotenas, ne A vitaminas, niekada gyvenime nevartokit A vitamino, jeigu kažkas vartojat jokiais būdais, nevartokit A vitamino, nes jūs nežinote, kada, kiek jo reikia, kada jo perteklis, taip toliau, nes perteklis yra pavojingas, labai pavojingas dalykas. Beta karotenas, reikia aišku jo švaraus, teisingo, nes beta karotenas jo niekada neįmanom perdozuoti, galim, aišku, jo vartoti nemažiau, reiktų 15 mg, nemažiau. Paskartosiu taip, neklaida, 15 mg, nemažiau, čia mažiausias kiekis, kartais 30 reikia ir 40 net mg, reiškia, ir kepenys patys pasigamina A vitamino tiek, kiek reikia iš beta karoteno. Tai, ką mes valgome, mes A vitamino, morkas A vitamino nėra, morkas yra beta karotenas. A vitamino gamina kepenys. Mhm. Vida Kavaliauskienė, tai iš tikrųjų, jeigu žiūrite šitą video, tai tada arba jūs daugiau nebežiūrėkite, arba pradėkite sirpti, integruoti į save informaciją ir pradėkite mokytis ir dar kartą mokytis. Jeigu jūsų tikėjimas yra, kad neįmanoma išgydyti nepagydomų lygų, tai aš kaip paskartosiu, nepagydomų lygų nėra ir per metus nuslinks, ar per metus gali nuslinkti tolyn, taip gali nepagydomos lygos per metus. Nu, mano rekordas yra asma reiškia vaikui, galvoju, jo ir saugusiam taip pat, reiškia yra per 2 mėnesius. Per 2 mėnesius asma, kada nuvartoja pilnai, ventolinas jau buvo pilnai naudojamas ir asma su visais dusimais ir visa kita, asma buvo pašalinta, mano rekordinis greitis buvo per 2 mėnesius. Lygiai tas pats su obstrukciniais bronchitais ir taip toliau yra, taip kur gydamės 2 metai, nes tai yra labai, reiškia, arba žmogaus žingsniai yra daromi labai lėti ir kuris, nu, tiesiog pasiduoda kitų žmonių įtakai, medicinai pasiduoda, arba yra jau mechaniniai pažeidimai, bet asma yra pilnai tokia kaip išgydoma, tai reiškia, galim per 2 mėnesius pašalinti. Pirmo tipo diabeto gal užtvyriks 3 metus. Reiškia tokia kaip asma, kuri taip pat nepagydoma visam gyvenimui. Tokia kaip asma galima nuo 2 mėnesių iki X laiko pagydyti. Tai jeigu tikite kitais dalykais, negaišite laiką, turite, užsimkite įdomesniais dalykais. Užsimkite įdomesniais, nežiūrėkite manęs, nesekite ir jūs taip būsite laimingesni. Turiu bedų su skydliauke, jį pas mane sulėtėjusi. Loreta Ratnikaitė. Labai platu. Ne? Pirmiausia, žiūrėkite, kodėl, kas atėjus į skydliaukę. Skydliaukė tai yra pasiekmė. Reiškia, tai kad su nervinė sistema pas jūs negerai, tai jūs nerašta, ne? Jo nerašta. Kad su nervinė sistema pas jūs negerai, tai tikrai negerai, kad su pasaulio priėmimo, su visatos įvykiais ir žmonių visą kitą tikrai negerai, ne, streso nervų patiria daug, faktas. Ir to jūs galite neneigti, ir kad nevaldote protą, nevaldote minčių, tai taip. Skydliaukė, jūs manate, kaip yra, gerai, žiūrėkite, aš trumpai pabandysiu, gerai, reiškia, yra hormonai, estrogenai, progesteronas, testosteronas, ane? Sakykime, va, yra va čia va, hormonų toks balansas. Ane? Estrogenai, progesteronai, testosteronai, yra toks balansas. Ir šitie hormonai tarpusavėje jie savykauja. Ir dabar, jeigu yra per mažas kiekis estrogenų,
Tai yra begalinis potraukis saldumynams. Begalinis potraukis saldumynams. Jeigu jūs valgote saldumynus, jūs griaunate visą kitą sistemą. Tą suprantate, ne? Nes jau, jeigu čia grupėse nesate, jūs tą turite suprasti, kad jūs griaunate tą visą sistemą, griaunate imunitetą, griaunate imuninę sistemą, griaunate žarnyną. Ir žiūrėkite toliau. Per mažas progesterono kiekis sukelia nevaisingumą, sukelia nerimą, sukelia visą nervinę sistemą ten iki ten raudonų lempučių, ne? Tada PMS-ai moteriški, labai skausingas menstruacijas, padidėjusi apetitą, svorio augimą arba svorio labai didelį kritimą. Ir žmonės tai sutapatina kaip su valgymo sutrikimais. Dabar valgymo sutrikimai, kada būna valgymo sutrikimai, organizmui yra begalinis stresas. Ir ypatingai įtakoja visą antikščių veiklą. Ypatingai sutrikdo visą antikščių veiklą, kuri atsakinga yra už streso hormono visą gamybą. Taip? Ir ne tik, aišku, žinoma, antikščiai atsakingi už labai daug dalykų. Antikščių stresas tiesiogiai įtakoja skydliaukės visą veiklą. Ir skydliaukė gali būti pagreitėjusi, gali būti sulėtėjusi, nesvarbu, kokia tai bebūtų. Bet tai, suprantate, pat yra, kaip sakau, pasiekmė. Tai vis tiek, kas tai bebūtų dabar, jeigu jums atsakymas, ar aš galiu atsakyti, kartu dirbant mes galim tai išspręsti. Dabar, jeigu jūs pati, tai jūs turite tvarkyti savo sąmoningumą, tvarkyti savo visą nervinę savo situaciją, visus stresus, įtampas, nerimus ir visą kitą priimti pasaulyje, džiaugtis gyvenimu, pradėti mylėti save ir 100% tvarkyti visą 100% mitybą. Ar tai yra sunkiai pagydama liga? Ne, tai yra labai lengvai pagydama liga. Labai lengvai yra pagydama liga ir tai yra pakankamai greitas ir lengvas darbas. Tai du dalykai – sąmoningumas ir mityba. Žiūrėkite, dar vienas dalykas, nu, vat vėl galvoju tą skydliaukės veiklą, ne? Skydliaukės veikla. Tai dažniausiai atvejai, kas yra? Tai yra pogumburio, hipofizės, antikščio, ašies visos sutrikimas. Sutvarkius pogumburio, hipofizės, antikščio, ašies šitą sutrikimą, viskas pasibaigė. Ir viskas atsistoja į savo vietas. Tai iš tikrųjų viskas čia. Taip, kas sakiau toliau? Autoimuninis tiroiditas, diabetas, ačiū, puikiai idėja. Jo, tai dabar geras klausimas, ar jūs ir turit autoimuninį tiroiditą ir diabetą, ar čia jis tiesiog smalsumas? Todėl, kad jeigu diabetas, tai tik kartu dirbant, jau sakiau, nepadės jokie komentarai, niekada. O autoimuninis tiroiditas, jeigu jis atskirai, tai vėlgi ta pati skydliaukė, ką tik atsakiau, ir tai turbūt skausmingas, turėtų būti guzeliai, turėtų, kai jūs pačio turėtų skaudėti, bet, atsiprašau, bet... Jūsų nervai. Ir taip toliau. Kokias šalia yra pasiekmes? Kaip yra su širdim, kaip yra su prakaitavimu, kaip yra, nežinau, su odos sausumo ir taip toliau. Čia daug dalykų. Negaliu atsakyti iš vieno sakinio, autoimuninis tiroiditas. Reikia žiūrėti šalia, kas esi. Nes autoimuninis tiroiditas negydomas, diabetas negydomas. Vėl aš kartuoju. Jie negydomi. Jie yra gydomos priežastis, šalinamas priežastis. Autoimuninis tiroiditas dingsta pats. Diabetas dingsta pats. Ačiū Jums už čiučiučiučiu. Kamuoja refliuksas. Refliuksas iš vis neliga ir niekas. Tai yra tik tai įlynis simptomas. Paimu plaktuką. Su plaktuku trenkiu per pirštą. Ištino pirštas arba lūžo pirštas. Kur yra pasiekmė, kur yra priežastis? Priežastis yra ne plaktukas. Priežastis yra nemokėjimas kalti vinio. Pasiekmė yra ištinės pirštas arba lūžės pirštas. Mes bėgame pas daktarus, pas baltus chalatus. Ir va dabar čia daktarai vėl piksta. Nes, daktarai, žinokit, fainas jūs. Reiškia, ką jie daro? Jie tavęsgi nemoko kalti vinio, jie tau gydo pirštą. Sugydo pirštą,
subintuoja, sugydo, čia prite pavaistų, taip toliau, ne? Jūs sugyja pirštas, vėl pradeda lankstyti, grįžtate į namus, ką darote toliau? Pasiemate plaktuką, pasiemate vynį, vėl čiš, trankate ir vėl pirštas. Ką aš darau? Aš negydau piršto. Aš gydau tai, kad jūs nebedaugiau niekada gyvenime nebekaltumėte su plaktuku per pirštą. Aš šalinu priežastį. Pirštas sugis pats, arba galima taip, aš galiu jam padėti greičiau sugyti. Taip, yra priemonės ir visoms ligoms yra priemonės, kaip galim padėti greičiau tai išspręsti, bet aš negaliu padėti sugydyti pirštą iki sekančio karto, kol jūs rinksite. Aš galiu tik tai išmokyti jos gyvenimą daugiau niekada nebetrinkti su plaktuku per pirštą. Jeigu skyšta ranką į ugnį ir visada įkišę ranką į ugnį, nudegat ranką. Jūs bėgate pas daktarus ir jums gydo nudegusią ranką. Jums ranka pasveiko, jūs grįžta vėl ranka sveika, oda visa atsinauja, mes esam, įsivaizduokit, kokie mes esam tobuli kūriniai. Mūsų oda sudega ir mūsų oda vėl atsinauja. Na, aišku, nebebus tokia graži, slidi, fainė, bet jis vėl atauga, ne? Ir žiūrėkit, jūsų ranka pasveiko ir jis vėl kišo ranką į ugnį. Kur yra priežastis, kur yra pasiekmė? Jūsų rankos kišimas į ugnį yra priežastis, jūsų nudegusi ranka yra pasiekmė. Lygiai tas pats su visomis ligomis, lygiai tas pats su visomis mūsų sveikatos sutrikimais, lygiai tas pats su refliuksu. Priežastis yra jūsų sąmoningumas, jūsų protas ir neteisinga mityba, pasiekmė yra refliuksas. Bet čia yra ne pasiekmė, o čia yra tik mažas simptomas, kad sako, man negerai. Šitas refliuksas, ką jisai progresuoja į dar baisesnius dalykus. Refliuksas, jis keliauja per visus organus. Ir iš tikrųjų, negydomas refliuksas iššūkia vėl tą patį onkologinę lygą, kurią mes vadiname vėžiu. Tai didžiulis viso organizmo rūgštingumas, neskrandžio viso organizmo rūgštingumas, nes neįmanoma, neskrandis ir yra rūgštinė terpė. Tai nėra šarminė terpė. Įmanoma skrandį padaryti šarminį. Kaip čia kažkur skaičiau komentarą. Oi, reikia tenai šarminti. Ne, nereikia nieko šarminti. Reikia palikti, jis kaip buvo, bet reikia sutvarkyti organizmą, kad tas procesas nebevyktų, o kad jis nebevyktų, tai reikia sutvarkyti visą sistemą. Tiek nerviniai sistemai, tiek jūsų antekščiai, tiek jūsų, reiškia, mytyboje visam žarnynas, lygiai tas pats, nu vėl tas refliuksas, dabar dar koks refliuksas klausimas. Tai yra skrandyje, yra skrandinis refliuksas, yra tulžinis refliuksas ir taip toliau. Tai teisingas vandens vartojimas, kaip susiraskite, mano yra 3 straipsniai detaliai iki pačių detalių parašyta, kaip teisingai vartoti vandenę. Teisingas vandens vartojimas, jokių pieno produktų, visiškai jokių pieno produktų. Čia nuo šiandienos, aš iškart sakau, nuo šiandien, nu viskas pamatėt, išgirdot mane, viskas nuo šiandien. Teisingas vandens vartojimas, jokių pieno produktų, nežinau, kiek gerite kavos, negerite, ne daugiau vienas padelis per dieną, tobalą negerite visiškai kavos, bet ne daugiau vienas padelis per dieną. Ir tada dar vieną pasakyti dalyką, reiškia, nu, negali niekada baltymas susitikti su krakmoliniu angliavandeniu. Niekada. Tai reiškia, mėsa negali susitikti su bulvėm, kruopom, duona ir taip toliau. Kas yra baltymas, tai yra visa gyvulinė kilmė. Tai yra vištiena, tai yra raudona mėsa, tai yra balta mėsa, tai yra žuvis, tai yra visi pieno produktai, viskas, kas yra iš gyvulinės kilmės, yra baltymas. Jeigu taip labai taip glaušiai nekalbant ir kas yra krakmolinis angliavandenis, tas viskas, kas yra iš grūdų ir bulvių, pupelės dar taip pat įeina. Reiškia, tai jeigu iš grūdų, tai reiškia ir duona, ir visa kita, tada bulvės, visos kruopos, ryžiai ir taip jau negali niekada tarpusavyje susitikti baltymą su krakmoliniu angliavandeniu. Tai aš galiu pasakoti čia begalybę, aš kaip sakau, vis laik yra žingsniai, yra sistema, yra žingsnis po žingsnio, kad žmogus išvedamas labai lengvai. Galės pastangų reikia tobulos sveikatos, jeigu norite užsimti savarankiškai, teisingas vanduo, vandens vartojimas, jokių pieno produktų, niekada baltymo nesusitikimas su krakmoliniu angliavandeniu, refliukso praktiškai beveik nebeliktų, reikia žiūrėti dar kitas detalės, aišku, ką dar mėgstate, saldumynai, tas pats, nu, žiūrint kokie ir kiek ir kada ir kaip ir kada, skaitykite straipsnius, žiūrėkit, refliuksas. Gal kitaip pasakysiu. Su refliuksu net nereikia gydytis. Jūs turite daugiau sveikatos problemų. Bet jeigu tik refliukso nereikia, perskaitykite visus, nežinau, mano straipsnius, kurie susijęs su sveikata, tai visą tai padarykite ir refliukso neliks.
Ir ne, nereikia bėtytis, net nei cento jam nekainuos, nulį kainuos, skaitykis straipsnius. Šauni mintis, autoimuninės lygas, podagra, apie podagrą kalbėjau pačioje pradžioje, inkstų nefritas, belinda, domina išplėtusios kojų venos trombozė, liucija. Išplėtusios kojų venos truputį minėjau anksčiau, o trombozė, taip, tai yra problema. Aš įstikinęs esu, kad esate vyresnio amžiaus žmogus, nes trombozė taip pasitaiko ir jaunimui, ir tikrai būna, bet retesnis dalykas, jeigu jūs esate jauna, tai tada, nežinau, prašykit man asmeniškai ir tada žiūrėsime, kaip jums padėti, bet su trombozėmis praktiškai aš neusiemu, kodėl, nes tai yra be galo rizikinga. Nes jeigu trombas krešulys pajudės, net ne į tą pusę, kur reikia, arba ne taip, kaip reikia, arba per didelis pajudės, tai žinome, kuo gali pasibaigti, žiūrint, kuris sustos. Ar jeigu smegenys, insultas, jeigu grįžtamai, per grįžtamąją vieną, tai jeigu per grįžtamąją vieną, tada širdis infarktas, ne? Reumatoidinis artritas, kalbėjau apie artritą. Artritas, taip, tvarkamas, gydamas, žiūrint kokią stadiją, jisai pilnai sugydamas, jeigu iškraipyti pirštai, sudėtinga atstatyti, beveik neįmanoma galim skaitą atstatyti, ten iškraipytų pirštų ar dar kažką, žiūrint dar koks artritas, kenu, reumatoidinis dar ne viskas, reumatoidinis artritas, kur, smulkiųjų sąnarių pirštų, kojų, nežinau, kur. Ir jis tikrai suremontuojamas. Jeigu tai yra pradžia, tai jis pilnai suremontuojamas. Jeigu yra jau nebe pradžia, jau yra stipriai įsisenėjęs ir turi didelės mechaninės pažaidas, tada galim jį sumažinti iki minimumo, sustabdyti galima, bet pilnai išgydyti ne, nes jau bus mechaninis pažeidimas. Tai, sakau, supraskite dar kartą, nupjaukime pirštą ir dabar sakau, ar galim kaip nors atauginti pirštą? Ne, negalim atauginti pirštą. Kažkam čia nedrusmingas vairuotojas. Vėl refliuksas vaida, tai su vaida mes esame, man atrodo, bendravę ir neryštingumas veda toliau prie to paties, jo, mes su vaida esame bendravę ir iš tikrųjų viskas sustojo, darbas nevyksta, toliau rašo refliuksas, toliau rašo tas pačias problemas. Bekterevo liga, artritas. Ir visi kiti sąnariai, bekterevos, osteartritas, osteochondrozė. Aš jau sakiau, yra reumatas, reumatinė liga. Pradžioje video minėjau. Ne? Tai, žiūrėkite, labai paprastai. Kuo daugiau įtampos, kuo daugiau nerimo, tuo labiau sutrinka visa B viso komplekso cinko, kalcio, seleno, magnio balansas. B komplekso, cinko, kalcio, magnio, seleno, reiškia, balansas. Ir ypatingai kalcis, va tokia medžiaga kalcis, čia lygiai tas pats, ir mytyba, ar mineralai, nesvarbu kas, reiškia, ypatingai kalcis, jis ieško vietos, kuris galėtų kauptis, kuris galėtų nusėsti, sutrikus tam balansui. Suprantat? Sutrikus tam balansui, jis ieško vietos, kur galėtų kauptis. Ir būtent sanariuose, yra jų, kaip pasakyti, jų induose yra pati tinkamiausia vieta jiems kauptis. Ir būtent tas kaupimasis sukuria visas, galim sakyti, beveik visas, 80% sanarių ligų. Todėl, kad tas kalcis, kuris kaupėsi, jis suakmenėja, surambėja, jis trinasi, jis neleidžia dirbti ir taip toliau. Ar galim pašalinti kalcį, reiškia, iš tų sanarių, taip, mes galim tikrai tą pašalinti. Ir bet kokia sanarių liga, bet kokia reumato lyga, kuri yra priskiriama beveik visiems sanariams, reiškia, sanariams, kaip Hipokratas yra, sakau, sakęs, ir kuri yra virš 200 ligų, nepadėsiu aš niekada komentaruose, galiu padėti tik tai dirbant kartu. Tai Daiva Gavieninė galiu tik tai kartu su Jolanta mes taip pat esame bendravę, bet toliau mes turim šią lygą, ne? Ir jenai ašarytės bėga, okei, galbūt liūdna, tai parodo savo būseną, emociją, kaip patinka. Daiva Gavieninė, vėl Daiva Gavieninė.
Plaukų slinkimas domina. Žiūrėkit, o, labai geras. Prieš tai video, tą pradžioje video minėjau, ne? Plaukai, nagai, nu, nagų silpnumas, lažnėjantis nagai, ar dar kažkokie plaukų slinkimas, lažnėjantis, silpni plaukai, toliau dantis ir visi sąnariai ir oda yra tiesiogiai susijusi, yra vienas junginys. Tai jeigu jums yra bakterievo liga ir jeigu jums yra plaukų slinkimas, jūs turbūt turite problemų daugiau, žymiai daugiau ir su oda, ir su nagais, silpnais nagais ir galbūt su dantimis. Tai tik kartu, tik kartu. Eimantai, ar įmanoma Parkinsono lygą įveikti kūno kultūrą? Mėgstu ir noriu vaikščioti daug, bet labai svaigsta galva. Nepajėgiu viena išeiti, nes bijau, kad griūsiu. Ar tikrai Parkinsono lyga? Jeigu tikrai taip, viskas gerai, yra Parkinsono lyga. Bet šalia Parkinsono lygos, manau, yra dar ir kitų visų simptomų. Aš pirmai prieš tai minėjau dėl Parkinsono. Tai didžiulis kiekis E vitamino, didžiulis kiekis C vitamino ir taip labai daug judesio. Labai daug, nu, to vadinkim, aš kabutėse vadinu sportą. Sportas yra bet koks didelis judesys, kur čia kaip parašė, kūno kultūra. Ne? Marytė Valeitenė. Kūno kultūra. Tai labai daug, kuo daugiau judėti. Tobula mityba, Parkinsono lygio sumažina iki minimo, jeigu nėra mechaninių pažeidimų. Jeigu nėra mechaninio pažeidimo, gali Parkinsono lygą pašalinti pilnumoje. Vaikai mintis pritėmė reumatoidinis artritas, jau kalbėjome. Ačiū už tokį, nes tiroiditas, jau kalbėjome. Geltonosios dėmės degeneracija. Neturėjau nei vieno kliento, atvirai sakau, neturėjau nei vieno kliento dėl akių geltonosios akies degeneracijos. Iš tikrųjų, greičiausiai jau bus tas vadinamasis mechaninis pažeidimas ir tada nebelabai yra galimybės padėti. Žiūrime, kiek yra pažengusi. Jeigu tai pradžia, galima griebti, kaip aš sakau, viską už ragų ir sutvarkyti dar greitai. Jeigu nėra pradžia, tai greičiausiai nebe. Nes tai nėra liga, tai yra jau mechaninis pažeidimas. Žiauriai vargina refliuksas. Kalbėjau apie refliuksą, nes kartosiu, nori mėgantį akis, ar būtų galima ją atstatyti. Saulytė. Mėgantį akis, iki kiek mėgantį akis? Tai vėl klausimas, jeigu yra truputį mėgantį akis, reiškia ir ta akis yra prastesnis regėjimas, ane? Tai taip galima atstatyti. Bet jūsų kepenis yra jūsų regėjimo, jūsų akių kokybės, jūsų, reiškia, regėjimo atspindys. Sutvarkius pilnumoj kepenų, visas kepenis pilnumoj išvalius, sutvarkius kepenis, atsistato regėjimas. Vien nuo kepenų neatsistatys, nes, reiškia, kepenis yra mūsų visuma, tai nėra atskiras organas, yra mūsų visuma. Bet kas yra jūsų kepenyse, toks yra jūsų regėjimas. Viena mėganti akis, tai yra būtent jūsų kažkada mitybos pasiekmes ir jūsų labai stipriai didelis klausimas jūsų stresinė būsena. Kokia yra jūsų stresinė būsena? O jinai turbūt yra nekokia, ne? Stresinė būsena, įtampas, nerimas, stresas, įtampa. Ir reiškia du dalykai. Stresas, nerimas, įtampa, kepenis. Nes pačios akių mėgančios akies nieks jos nieko nedaro, išskyrus, nu kas papildomai prie viso ko taip galima daryti, reiškia, ir būtina, ir reikalinga, ir naudinga yra daryti mankštas, akių mankštas. Insultas. Žaneta Bogušienė, Žaneta Palaukšė. Ar man vaidenasi? Jo, Žaneta Bogušienė rašė, kad yra reumatoidinis artritas. Rašė, kad yra reumatoidinis artritas, dabar rašo, kad yra insultas. Jeigu tai ne jums, tai yra kita kalba. Jeigu yra tai jums, tai tada, nu, ar tikrai yra ir tas, ir dabar, nu, koks klausimas insultas? Kaip išvengti? Atsiprašau.
kaip išvengti insulto, ar ką daryti po insulto, tada koks insultas, koks pažeidimas. Jūs suprantate, kad aš jau kalbėjau video, kad yra mechaniniai pažeidimai, tai būtent insultas yra tiesioginis mechaninis pažeidimas, tai yra kraujagyslės plyšimas, kaip jis sustabdytas, kaip sutvarkytas. Nu, nieko negaliu komentuoti apie insultą, nežinodamas detalių. Onkologija, vėžys. Kalbėjau, patarimai, komentarai, mano video jums nepadės. Kokia stadija, kas buvo daroma, kiek chemoterapijos buvo, nebuvo, jeigu daug chemoterapijos naudota, praktiškai padėti aš nebegaliu. Vėlgi, jeigu dėl onkologijos, dėl vėžio kažkas norėsite rašyti, tai jeigu jūs turėjote begalinės chemoterapijos visą seriją, tai praktiškai aš padėti nebegaliu. Dėl to, kad tai yra mechaninis pažeidimas ir sudarkyta visa imuninė sistema, galima sakyti, neatstotomai. Mus nužudo ne vėžys. Ne vėžys. Jeigu niekas nėra daroma ir mirštama, tai mus nužudo protas, bet ne vėžys. Nes mes su protu vėžį galim sunaikinti. Net su protu galim sunaikinti. Be jokios mitybos, tik su protu. Jeigu naudojama chemoterapija, mus nužudo chemoterapija, o ne vėžys. Birutė, rankos tirpimas. Rankos tirpimas tai yra jūsų kraujotaka. Reikia žinoti daugiau, vėlgi, daugiau detalių. Daugiau detaliai, tai iš tikrųjų yra smulkmena, kuo daugiau sporto judesio, tempimo, pratimo, aktyvumo, iš tikrųjų, nes yra jūsų kraujotaka. Nežinau, kaip yra su jūsų spaudimo, kaip yra su jūsų pulsio. Nežinau, kaip yra, bet drįso biotaris yra geras. Kaip yra su kaklo osteochondroze, kur pačioje pradžioje video minėjau, kuris tiesiogiai užspaudžia kraujagyslės ir sumažina visą greitį iki pačių galūnių ir tada galūnės dažnai dar aš atirpsta, bet pasakykit, irgi netidomu virutė, įtariu, kad jums dažnai ir šaltos galūnės. Tai kraujotaka, tik kraujotaka. Ką daryti? Ką daryti? Klausimas, tai tvarkyti. Pirmiausia, sakau, reikia žinoti, kaklo osteochondrozė yra ar nėra. Arba, sakau, nebūtinai gili, nebūtinai stipri, gali būti pradžia. Ir traškesys yra, nėra, ir yra tam tikras padėtas lankstymo, kada galim tai nustatyti. Ir truputį jaučiu liežuvis pinasi. Man šiandieną labai daug kalbos ir toks jau truputį neberišli kalba darosi. Tai, Birutė, rankos tirpimas yra kraujotaka ir kraujotaka taip tikrai sutvarkama, bet reikia imtis veiksmų, reikia žiūrėti, reikia valyti kraujagyslės, reikia aktyvinti visą kraujotaką. Galbūt tirštas kraujas, gal vandenį vartojate, bet jūsų maisto produktai yra netinkami jūsų kūnui, tai kad ir vandenis, būna rašo žmonės, na aš vartoju vandenį taip kaip reikia, vartoju ten prieš maistą teisingą kiekį taip liau, bet koks skirtumas? Tai naudos ar duodate, be galo daug naudos duodate, kad gerite dar vandenį, super, labai liuks, jėga, bet jeigu jūs valgote neteisingą maistą, ir vartojate vandenį, jūs tik tai padedate tą neteisingą maistą suvirškinti, suskaidyti maksimaliai kiek įmanoma, bet vis tiek ta visa kraujotaka yra pakankamai užstrigusi. Tai mityba, vanduo, sportas, judesys. Taip, masažai, va čia rekomenduoja Vilma masažai, taip, masažai labai labai labai. Taip, bet vėlgi, čia laikinas dalykas, tai va tai rašo, paskui vėl iš naujo. Metelėms, va, kokiems metelėms ramu, paskui vėl išnaujoja. Taip, nu tai kam metelėms, jeigu reikia sutvarkyti visą kraujotaką visiems laikams ir niekada. Nes visas remontas visada yra, ką aš sakau, kas su manim, kas dirba, yra remontas visiems laikams. Puikiai idėja, aš už tokią idėją, puikiai idėja, artritas kalbėjome, artritas tik kartu ir vėlgi, kokie mechaniniai pažeidimai ir koks amžius. Jeigu vyresnis amžius, bus mechaniniai pažeidimai. Neikit, nerašykit, nes vis tiek aš jau negalėsiu padėti. Nu tiesiog nepadėsiu. Nes tai yra mechaniniai bus pažeidimai, aš jau nestatysiu. Įspėtusios kojų vienas, jau kalbėjau.
Domina viskas, linkiu sėkmės jums už manikę mokymąsi, švieskite tautą, Inga, Liubivė, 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 atsiprašau už pavardės, neteisingą galbūt ištarimą, tai ok, ačiū, ačiū, bet domina viskas, negerai. Tai irgi smalsumas, domėjimasis viskuo, o ne darimas tai, kas tau patinka, nedarimas, kur tikrai gali tobulėti, augti ir kur gali gauti vertės didelės ir taip toliau, tai ten yra tavo dėmesys. Jeigu domina viskas, tiesiog man domina, noriu viską žinoti. Nu, kam? Dėl ko? Koks tikslas? Kokia prasmė? Slėtėjasi skydliaukės veikla, kalbėjime, tulžies pūslės akmen lygi. Cukrinis diabetas, refliuksas, vargina vos ne kasdien, aukštas kraujo spaudimas. Virginija Viršilaitė Dargevičienė. Jeigu kalbėti apie atskiras problemas, aš galiu apie jas visas kalbėti. Jeigu kalbėti kaip apie jūs, Virginija, turint tiek problemą, nu tai suprantate, kad 50% jūsų problemų suformavo balti chalatai, 50% jūs toliau susiformavot ir jeigu jūs turite tiek jau sveikatos problemų, tai reiškia, jums padėti nieks negali. Kodėl? Ne dėl to, kad turite tas problemas, o dėl to, kad nieko gyvenime nedarėte. Nes ir skydliaukai, tulžies akmenis ir cukrinis, reiškia, diabetas, refliuksas, aukštas spaudimas, nu, nieks negali padėti, nes jūs nieko nedarote, jūs tiesiog save naikinote, žudote egzistuojantį, sakau tiesiai šviesiai. Tai net nenoriu aš nieko komentuoti, jeigu jums viskas čia yra. Jeigu atskiras detalės, tai galim kalbėti. Jaučiuosi pavargusi, neturiu jėgų. Audronė Gitminienė, nu, vėlgi neturiu už komentarų, nu, palsėkite. Tai palsėkite, atsigaukite, pakvėpuokite, nu. Nes reikia žinoti priežastis, kodėl jūs neturite jėgų, ar tai yra hormonų sutrikimas, ar tai yra nuolatinis pastovi jautimasis pavargusi. Tai begalės dalykų, labai daug priežasčių, negaliu komentuoti nuovargį, nes tokia, vat, kaip nuovargį, ką daryti, kad nejaučiu pavargęs, palsėk. Suprantat, pas mane yra labai paprasta, pas mane nėra, niekada gyvenime nėra kažkokių burt darimo ir visatos prieimimo ir taip toliau. Nu, čia paima aš, kažkai, stiklinė. Nu, koks skirtumas, jam graži, negraži, fainiai, nefainiai, švari, nežinau, ten balta, per šviečiamą, stiklinė, jam indas, viskas pas mane primityvu. Jautiesi pavargus, palisėk. Ne, aš jaučiuosi pastoviai pavargus, net ir palisėjusi. Okei, žiūrime kitas detalės, kas yra, kodėl. Sutrikę hormonai, sutrikę kitų organų veiklas, tai pavargimas, tai yra tik simptomas. Aš šiandieną va dabar jau tikrai jaučiuosi pavargęs, nes aš nežinau, jau kiek valandų esu prie kamerų, prie šitų visų technikų, prie apšvietimų ir taip toliau. Kodėl? Kur priežastis? Priežastis, kad aš sėdžiu daug šiandien ir kalbu, tiek su žmonėmis, tiek dabar su iš visų telefonų kalbu, tai truputį kažkam gali sakyti kažkas pukas, nu rimtai, taip jaučiuos, nėra žmogaus, nėra Skype'o kitam laido gale, aš tik tai matau akutę ir toje akutėje įsivaizduoja, kaip į mane žiūri 1000 žmonių, ar ten 100 žmonių. Bet iš kur aš kalbuosiu su telefonu, tai visiškai, ne? Reiškia, tai priežastis, esu, kad šiandien daug kalbėjau. Pasiekmė, simptomas yra mano nuovargis. Ką aš turiu padaryti? Palsėti. Jeigu aš palsėjęs, visiek jausiu nuovargį rytoj, ir po ryt, ir už savaitės, ir už mėnesį, ir taip toliau, tai pas mane yra kitos priežastys, kurias aš sukūriu tai, kad būtų. Ne? Tai nuovargis nėra pasiekmė, nuovargis yra tik simptomas. Kaip galima, kažkas parašė kelią, nu, buvo žinučių, bet jau nedaug. O kaip galima išgydyti stuburą, kada kremzlės sudylusios tarp slankstelių, koja tirpstas, skausmas darosi nebepakeliamas. Ir ką, visą laiką mes pasižiūrime ten, kur kojos, ten, kur slanksteliai, ten, kur sanariai, ten, kur artritai, dažnu atveju, nesakau, kad visada, bet labai dažnu atveju, osteochondrozės, ypatingai tarp slanksteliniai visi audiniai, yra viršsvorį turintis žmonės. Tai ką daryti? Pirmoje vietoje atsikratyti viso viršsvorio. Ar aš galiu dabar čia video patarti, kaip atsikratyti viršsvorio? Nu, negaliu aš patarti, kaip atsikratyti viršsvorio. Ne, jeigu aš išvardinsiu, ką jūs turit valgyti, ko nevalgyti, vis tiek jūs nedarysit. Dėl to, kad reikalingi žingsniai. Nes jeigu jūs viską šiandien atsisakote ir to pradėt gyventi kitaip, tai galiu pasakyti, kad tie, kurie išgyvena, yra laimės kūdikiai. Nes nieko nėra sunkesnio ir baisesnio už organizmo
reiškia valymosi procesus, vat kažkas pakomentavo kitam poste, čia visai nesenai vakar, už vakar, reiškia, kad ten pradėjau gerti vandenį, mane pradėjo pykinti ir taip toliau. Taip, sakau, džiaukis, nes prasidėjo valymo procesai, kurie yra žiauriai nemalonus. Žiauriai nemalonus, pajudino visą, atsiprašant, šudukus, visą turimo turtą, pajudinam savo viduje. Pradėjus vartoti skysčius, prasidėjo visas judesys viduje, mes apsinuodijam savo turimų turtu. Ir sako žmogus, ne, aš to jausmą nenoriu, aš to nedarysiu. Okei, turi antrą pasirinkimą, visą tą šuduką turtą turėti viduje ir toliau progresuoti, reiškia formuoti įvairiausias pasiekmes. Tai jūs pirmiausia metate viršsvorį, tai skaitote visus straipsnius, komentarus, nežinau, Irenos, Auksuolės, mano ir taip toliau, skaitote viską darote tą, ką reikia daryti, metote viršsvorį. Ir reikalingas, kaip sakau, tepalas, aš vadinu tepalą, reikalingas tepalas, tai reiškia reikalingas omega rūgštis, kosminis kiekis omega 3, bet labai didžiulis kiekis, šiandien užtenka truputį semenų sėklyčių pavalgyti, ar ten košelės, to neužteks tikrai. Reiškia, šaltienos ar kremzlės tikrai nepadės, nes jos padeda sąnariams, bet žaloja kitus dalykus. Tai viršsvoris ir dar kartą viršsvoris. Gydomas diabetas, bet ne diabetas, o čia gramatikos mokytoja atsirado, man nusišikti ant gramatikos, nes gramatika man nedavė gyvenime nei santykių, nei finansų, nei sveikatos, nei kūno, nei nieko. Man davė tik tai žinios, bet ne gramatika. Tai aš labai kategoriškas esu prieš gramatikos taisymą, klaidų, rašymo, debėtas, kažkaip debėtas mintise parašai ir ten klaidą, aš žinau, kad rašosi į A. Ir ką norėjau pasakyti, tai jeigu jūs matote tai, kas yra parašyta, o ne matote gramatiką, bet nematote jos esmės to teksto parašyto, tai jums padėti nieks negali. Nes daug žmonių taiso mano tekstą, mano šnekamąją kalbą, mano kokią nors tarmę, mano, nežinau, gramatiką ir taip toliau, tai vėlgi kažkas galvos, kad aš labai užpikau, neužpikau, patikėkite tikrai ne, myliu visus be išimties, tai aš sakau, netaisykite manęs, nes man tai nusišikti. Kairė kūno dalis apstingusi mažiau jėgos. Užspaustas nervas, užspausta kraujotaka. Kineziterapiniai dalykai nepadėsiu, kineziterapijos turiu žinias, bet neturiu nulį praktikos, tai tik žinias turiu. Esu ekspertas organizmo, bet nesu ekspertas kineziterapijos, tai tol, kol ne ekspertai negali kištis prie žmogaus ne vienoje srityje. Jeigu tu nesi finansų ekspertas, negali mokyti finansų. Jeigu tu neuždirbi, nežinau, belia kiek pinigų, tiek kiek tau reikia, ir bet kaip tu gali suformuoti, nežinau, nori milijoną, nori kažkiek, tu negali mokyti uždirbti finansų. Jeigu tu neturi savo tobulų santykių, tobulų, nebeveik gerų, bet tobulų santykių, tu negali mokyti santykių. Jeigu tu neturi tobulų organizmo, pilnai veikiančio, arba bent jau iš visiškos dobės atstatyto, o tas, kaip mano yra, visiškai iš dobės atstatytas visos organizmas, kada nieko nebelikė, nes man mėnesis buvo likęs, buvo duota mėnesį gyventi, jau kažkada rašiau, aš ten pasakoju apie tai, dabar nesplėsiu. Reiškia, tai kai atstatytas ir kokią aš jį turiu, aš neturiu galbūt to veido tokio sveikuoliško gyvo, nes jisai buvo visiškai tragiškas, aš dabar džiaugiuosi savo veidu, nes man jis yra tobulas. Tobulas tokio, kokį aš turėjau anksčiau ir taip toliau. Tai aš esu ekspertas organizmo, esu sąmoningumo ekspertas, esu lygiai tas pats ir santykių, todėl kad sąmoningumas yra lygiai grečiai lygus santykiams, bet nesu kineziterapijos. Esu sporto specialistas, bet ne ekspertas, todėl nebeužsiemu su sportu. Labai sutrikusi atmintis, kaip pagerinti. Koks jūs amžius? Nematau profilio nuotraukas, negaliu orientuotis, koks jūs amžius, bet atminties sutrikimas, tai pirmiausia vėlgi ta pati mityba, kuri tobulai išlaisvina visą protą. Ir antras dalykas – sąmoningumas. Jeigu mes visiškai neturim minčių, neturim jokių
gyvenimo praeitėje, gyvenimo ateityje, kur aš labai dažnai čia vėlgi rašiau, komentavau ir straipsnius dalinausi, neturim praeities, neturim ateities gyvenimo čia, turim tik čia ir dabar, mes reiškia, čia ir dabar nedirba mūsų protas, nedirba mūsų mintis, nes yra taip, kaip yra ir protas nereikalingas. O dabar aš su jumis kalbu, man nereikia galvoti, jeigu aš paimu kažkokią lygą, aš turiu prisiminti, ne? Tai čia jau įjungia aš mintis. Tai mintis reikalingas atsiminti vardus, atsiminti pin kodą, atsiminti, vat, pavyzdžiui, kažkokią lygos, nu, nežinau, vat, angina. Kas yra angina? Angina, angina yra sugeria. Aš turiu tą atsiminti, čia reikalingos mintis. Toliau buvimas čia ir dabar, protas nedirba, minčių nereikia. Tai jeigu jūs dirbate su protu ir su mintimis, jūs save žudote, protas jūs valdo, ne jūs valdot protą. Tai jis aiškiai gyvenat arba praeitie, arba ateitie, ten, kur neįmanoma. Ateitie, praeitie gyventi jūs niekada negalėsite, nes jau ten buvo praeitis, niekada jūs negrįžtė, nors ir kaip norėtumėte, jūs negrįžtėt. Ateitie, ateitis neegzistuoja, jūs vėlgi nenukeliausite į ateitį, niekaip nepavyks nukeliauti į ateitį. Yra tik tai gyvenimas čia ir dabar. Čia ir dabar yra džiaugsmas, meilė, laisvė, ramybė ir nėra jokių čia problemų. Nėra jokių problemų. Viskas, kas įvyksta, yra praeitis. Įvyko autoįvykis, sako, na, kaip nėra problemų, va, autoįvykis įvyko, tai jau praeitis, nes ne dabar vyksta autoįvykis, jau įvyko. Apie tai mes galėsim kalbėti. Jeigu šioje grupėje administratorių leis apie tai kalbėti, ar bus poreikis apie tai kalbėti, tai sąmoningumas, tai jau man yra narkotikas, aš jau pradžioje minėjau, man yra narkotinė medžiaga sąmoningumas, tai aš... Noriu, turiu visą pokštą lygų, poliklinikoje retas svečias. Tai jeigu retas svečias poliklinikoje, jeigu turite pokštą lygų ir jas dar neįsprendėte, reiškia, jūs nenorite jų pašalinti ir jums tikrai neaktualu mano atsakymai. Nes dažnai žmonės eina, aš sako, sustvarkiau tą, sustvarkiau tą, sustvarkiau tą, aš darau tą, darau tą, dariau tą. Aš gyvenimo pakeičiau tą, mitybą atsisakiau tą, bet aš turiu dar va tiek problemų, ar gali padėti. O, aš matau, žmogus daro žingsnius, bet kai aš turiu problemų, čia tas pats kaip, taip kaip žinot, nu, nebesiplėsiu, nebesakysiu. Jūratė lašukė, tai apmyrusi dešinė pusė, tai kineziterapija, ieškokit. Norite prašyti asmeniškai, koks miestas, duosiu ekspertą kineziterapeutą. Kalbėjau specialistai, ekspertai, kinoterapeutų, pilna ant kiekvieno pakampio. Ekspertų kinoterapeutų yra tik tai keli Lietuvoje. Prašykite, kokiam mieste esate, duosiu kinoterapeuto kontaktus. Sutrikusi skydliaukė, Irma Steimantaitė. Tai apie skydliaukę kalbėjau. Tai yra pasiekmių. Jeigu matėte, kalbėjau, jeigu nematėte, pasižiūrėkite video kažkurioje vietoje. Onkologinė liga, padėkit, prašau. Renata Ceskevičienė. Tai apie onkologiją taip pat. Netiesiogiai, bet per kelius kartus pasakiau, kas yra onkologija, žiūrint kokią stadiją, žiūrint kokią sunkumą, kurioje vietoje, kokio organo ir taip toliau. Labai sunku, jeigu jau yra, sakau, jeigu yra imta chemoterapija, yra be galo sudėtingas procesas, be galo. Todėl, kad yra jau mechaninis pažeidimas, tai labai sunku. Bet ar tai galima, tai galima. Tai kodėl sakau sunku? Sunku padaryti taip, kad tiesiog techniškai paimti tą vėžį ir išgydyti. Sunku yra sutvarkyti žmogui smegenis. Nes tik žmogus pats gali sutvarkyti savo smegenis, savo džiaugsmą, savo meilę. Mylėjimo viską priėmimą, 100% jokios nepykantos, jokių vertinimų, jokių nieko, džiaugimasis kiekvieną sekundę, net jau nebe akimirką, nu, akimirka yra sekundė, kiekvieną sekundę, viskas, kas vyksta, viskas yra tobula. Jeigu viskam uždėsite, tebūnie vertinimą, tikėjate, kad viskas, kas vyksta tobula, gyvenimas jūsų pasikeis ir onkologija jūs paliks. Man būna žmonės sako, aš atsigulu ir aš moku paleisti mintis, aš moku negalvoti. Sakau, nu, truputį plačiu, aišku, papasakai, aš dabar taip labai primityviai, sakau, nu, meluoji, kodėl? Sakau, tu atsigulęs, tu galvoji, kad negalvoji. Nes galvojimas, kad tu negalvoji, yra galvojimas.
Tai reiškia, vat, ką aš ir ekologiją turiu galvoj, kad reiškia, jeigu aš mano tobulas mintis kiekvienoje akimirkai, tai nėra taip, kad aš čia, jo, bet ne, bet aš džiaugiuosi gyvenimą. Ne, tai apgaulė. Natūraliai turi jausti širdį. Meilė viskam, meilė viskam, meilė viskam. Meilė vėžiui, meilė savo, meilė gamtai, meilė medžiui, meilė žmonėms, kiekvienam piktam, linksmam. Nežinau, bet kokiam žmogui turi jausti begalinę meilę ir kiekvieną akimirką džiaugtis tai, ką turi, ką matai, ką girdi, ką užuodi, ką jauti. Ir žinoma, reikia tvarkyti viską, kas patenka per burną. Kas patenka per burną, turi nepatekti nei vienas trupiniukas tai, kas maitino vėžį. Tai, kas matina vėžinę ląstelę. Vėžinė ląstelė be savo maisto žūsta labai greitai. Jeigu jinai yra išsiplėtusi iki, jau iki begalybės, nenormalaus dydžio visame kūne, sustabdyti yra sunku. Bet aš vėl pakartosiu. Išsiplėtimas visame kūne yra mechaninis pažeidimas. Vėžio pradžia, kada jisai sako, aš jau, klausyk, aš jau nemažas, aš jau užaugo, aš jau esu stiprus ir aš informuoju, kad kažkas man yra, tada jį galim sustabdyti. Bet tada, kada jis nėra išplytęs. Nes išplytęs yra mechaninis pažeidimas, tai neliga. Ok, Bechterevo vėl liga. Nori Bechterevo liga, kalbėjau. Labai šala kojas, kaip sušildyti. Ir mes vėl matome labai viršsvorį turintį žmogų, mes turime amžių, mes turime užsikišusias kraujagysles, mes turim blogą kraujotaką, mes turim blogą apytaką, blogą virškinimo sistemą ir taip toliau, taip toliau. Geriam vandenį, sportuojam, judam, atsisakom viršsvorio. Danguolė, nori, regėjimas minus 10, stuburas, sąnarių skausmai, viršsvoris, nuovargis. Nu tai jūs pati atsakėte klausimus. Viršsvoris, neturite normalių kepenų veiklos, nes aš minėjau, kad kepenis tai yra jūsų regėjimas, tada neaišku, koks amžius, amžius matau, amžius nėra vyresnio amžiaus žmogus, tai tada sutvarkykit su viršsvoriu. Atsisakykit visų bereikalingų produktų, baltų miltų, pieno visų produktų, nemaišykit baltymų su krakmoliniu angliavandeniu, aš tik sakau pačią bazę. Šitą bazę aš dalinuosiu visiems, todėl kad einate į gyvenimo ratą ir ten visose straipsniuose yra apie tai pasdalinta, tai yra nemokamai. Nesako, o tai čia vat, kodėl kažko nenusakau, nu aš nesikartosiu, kas yra mano straipsniuose. Iš tikrųjų, aš neturiu iš jūs beveik ką pasakyti, nes jeigu jūs mano straipsnius paimat, pritaikot 100% savo, jis viskas. Kokių 40% nušventa jūsų gyvenimas. Grubiai. 30-40%. Kodėl ne daugiau? Todėl, kad daugiau tenai nepasidalinsi, todėl, kad daugiau yra jūsų asmeninės, reiškia, asmeninių pažeidimų pasiekmes, kurias reikia jau tvarkyti, žiūrint jūsų individualiai. Ten yra plačiai visuomeniai skirti straipsniai, kurias pritaikėt. Sistema nepasikeis, ar tu toks žmogus, ar tu toks turi, ar tu, tavo tokias pasiekmes, ar tokias pasiekmes, vis tiek niekada negalim baltymą sujungti su krakmoliniu angliavandeniu. Ar tavo tokias pasiekmes, ar tavo tokias pasiekmes, vis tiek tu turi vartoti vandenį. Ar tavo tokia liga, ar tavo tokia liga, vis tiek pieno produktas 100% visai žmonijai kenkia. Tai viršsvorio atsisakyti tai yra daug lengviau negu sloga. Sloga, tai reikia išvalyti visą organizmą. Viršsvoris yra tiesiog sudėlioju produktų junginius. Ir... tai Danguolė, aš labai paprastai sakau, vat, sąnarių skausmai, viršsvoris, nuovargis. Nu, ateikit pas mane. Ateikit pas mane, sutvarkysim. Iki tobulų. Tobulos sveikatos. Nu, tai vėlgi, skaudo kojų keliai, tirpsta rankas. Iš tokio komentaro nepakomentuosiu. O, matau profilio nuotrauką paspaudžiu, tai jeigu jūs esate vidurinė žmogus, tai tikiu, kad skauda kelią ir tikiu, kad tirpsta rankas. Atsisakyti viršsvorio, keisk iš esmės mytybą. Atsisakyti savo senovinių idiotiškų įpročių, tai lietuviškos virtuvės visiškai. Balti miltai, visi pieno produktai, visiškai baltų miltų nėra. Ne tai, kad truputį sumažinau. Ne, visiškai nėra baltų miltų, visiškai nėra pieno produktų
Ir niekada gyvenime nesujungiat krakmolinio angliavandenį su baltymu. Apie vandenį kalbėti nereikia, apie vandenį straipsnių milijonas šitoje grupėje ir milijonas ten komentarų ir dar ten belekiek visokių kitų informacijos šaltinių. Tai vanduo, baltymiltai atsisakymas, pieno produktai, krakmolinis angliavandenis su baltymu niekada nesusijungia. Arba visi tie, kurie turi viršsvarį, ateinat pas mane, aš užrankyti, žingsnį po žingsnį, be jokių valios pastangų, labai gražiai aš jūs galiu nuvesti. Galiu nuvesti, bet per visą sistemą, nes neužteks vien tik tai to padaryti. Vien tik tai padarysiu, jūs padarysite didžiulius žingsnius. Jeigu norite dar toliau, tada padarykite tai ir po pusės metų man parašykite, kad aš pusę metų nevartoju baltų miltų, jokių produktų patiekalų iš baltų miltų, pusę metų nevartoju jokių pieno produktų, geriu vandenį tobulai teisingai taip, kaip tam jūs parašėte, ir niekada nevalgiau krakmolinio angliavandenio su baltymu. Po pusės metų man parašykite, aš jums pabaigsiu nuvesti iki galo. Bet jūs po pusės metų jūs neturėsite pusę viršsvorio. Ar tikrai želatino gerint kiekvieną rytą padėčiau savo kojų sąnariams? Ne. Tai Dana Zdanavičiūtė Žiburienė. Gerdama želatiną nepadėsite savo sąnariams, padėsite truputį, bet klausimas turbūt klausimas, ar padėsiu aš savo pilnai išgydyti, ten sutvarkyti sąnarius, sutepti taip liau, tikrai ne, bet jūs su želatino pakenksite labai daug kitoms sistemoms. Stuburo išvarža ar apart mankštų, Inga Diliūnaitė. Ar apart mankštų jas darau, yra kitokias priemonės savo padėti, norite daugiau sužinoti apie išvaržą atsiradimo priežastį, esu labai judri ir nenusėdžiu ilgai, ačiū. Aš pats turėjau dvi išvaržas dėl labai fainaus gyvenimo savo, iš tikrųjų, ir išvaržas, tai dėl ko jas atsiranda, tai gali būti idealaus, tobulas sveikata, tobulas organizmas ir visi gali turėti išvaržas. Iš tikrųjų, tai išvaržas yra netaisyklingas judesys, kad arba, nežinau, svorio kelimas, arba, nu, šiaip labiau, nu, tas pats judesys, svorio kelimas, arba dar kažko sunkaus perkelimas į kitą vietą, bet labai stipriai pažeidžiant būtent, jeigu, vėlgi dabar klausimas, kieno išvarža, stuburo išvarža, tai reiškia, jeigu apatinė dalis, ne, tai apatinė dalis, vat, darant kažkokį judesį, ir pavyzdžiui, nu, vat, kreivai pasisukus ir su viena ranka labai stipriai kažką, kaip pavyzdys, keliant. Ir išsivysto būtent tą išvaržą. Ir išvarža, kas gali labiausiai padėti, tai yra vėlgi kineziterapija arba teisingas sportas. Nu, suprantat, aš jum nei video, nei komentarai neparodysiu tos teisingo sporto. Pats, kai esu sporto, fitneso, netradicinių sistemų kūrėjas, tai aš pats be jokių kineziterapijų susitvarkiau išvaržas, bet noriu priminti, mane visada primins išvaržas, jeigu aš paimsiu netaisyklingai šiandien didelį, labai didžiulį svorį. Bet su sportu, būtent tik su sportu, aš susitvarkiau išvaržą. Kristina taip pat domina, tai atsakiau, sportas, teisingas sportas, labai daug pratimų nugarai, labai stiprus pratimų yra nugarai, yra tam pačiam presui, turi būti lenkimas ir į tą pusę, ir į tą pusę, ir tada ir, taip gal parodyti, vat, į tą pusę, ir į tą pusę, aš kalbu, va čia, pavyzdžiui, tarkim, nugaras lenkimas, čia yra va, pilvo lenkimas, tada lygiai taip pat į tą pusę, ir į tą pusę. Ir turi būti formuojamas visas, nu, iš tikrųjų, čia reikia specialisto. Ir turi būti stovėti šalia jūsų ir turi jūs prižiūrėti. Jeigu su patarimus, svarbu tik, kad žmonės ne tik, nu, taip yra tie pulskai, nesvarbu, kad žmonės darytų nors kažkokį žingsnį pradėtų vandenį gerti, aš laik kalbu vanduo, žiūrėkit, bet čia visi, kurie surašėte, jūs visi pradėkit gerti vandenį, taip kaip mano straipsnė parašytas, čia grupėje yra turbūt jau kokių 50 kartų pasidalinta mano apie vandens gėrimo straipsniais, ir perskaitykit ir vartokit vandenį. Tie, kas jau vartoja, okei, sakykit, gerai, šiandieną tada paliekame, ir kitą kartą darysim sekančius žingsnius. Bet jūs visi, tie, kurie nevartoja teisingai vandens, padarykite pirmą žingsnį, pradėkite vartoti vandenį. Po 3-4 mėnesių galim daryti antrą žingsnį. Nes lygiai tas pats kaip su namo statyba. Mane žmonės klausia, žiūrėkit, o kaip jis rinks klipą? Aš, nu,
pavyzdį duodu, nu, apie sveikatą, perfrazuodamas apie namo statybą. Kaip įsirinkti sklypą? Nu, taip, o taip, o taip. Ok, aišku, aišku. Gerai, o kad liūdai, todėl tada. O kaip pamatus pastatyti? Nu, pamatus, ten taip, taip, ok. O kaip paskui sienos, stogą, langus, taip, o kaip įrengti vidų? O kokius baldus pritis? Palauk, stop, sakau. Tai jau turi namą? Ne. O tai kodėl tu domėjasi, kaip įrengti namus? Tai vat ką noriu pasakyti. Jūs pirmiausia padėkit pamatus, pastatykit pamatus namo, o kitaip tariant, dar pirmiausia susiraskite sklypą žemės, kur norėsit statytis namą. Ir daugiau manęs neklausinėkit. Kai turėsite sklypą ir tikrai jau būsit jūsų oficialų savininkai to sklypo, tada klauskite, kada kur yra antras žingsnis. Supratot pavyzdį? Pradėkit vartoti vandenį. Tai jūsų, vat, čia su namo statyba, tai vat, jūsų žemės sklypo suradimas. Kai jūs pradėsit vartoti vandenį taip, kaip priklauso, ir ne mažiau 3-4 mėnesiai, tada galim daryti antrą žingsnį. Nu, kažkas sako, trenkęs į krūtinę, aš čia kietas, aš turiu daug kojas pastangų, sakau toliau, vanduo, visi pieno produktai lauk, visi balti miltai ir patiekalai produktai visi lauk ir niekada bulvė nesusijungia, netiksliau ne bulvė, krakmolinis angliavandenis niekada nesusijungia su baltymu. Tai prašom, 4 žingsniai, jeigu jūs tiek įgyvendinat, jūs šaunuoliai pirmin varykit po pusės metų, kalbam toliau. Bet aš galiu pasakyti, nei vienas to neįgyvendina, tik tai tas, kas jau senai tai įgyvendino, tai irgi žingsnis po žingsnio tai darė. Tai vat, kas įgyvendinot šaunuoliai, tada einam, tada toliau galim dirbti individualiai, galim, nežinau, dar lysti detalės, jau individualias detalės. Kaip tai padaryti, aš jos galiu išmokyti. Čia video nemokamai pažingsnis pažingsnė. Kaip vandenį gerti, nesidalinsiu, tikrai nekalbėsiu aš po 100 kartų. Yra straipsnis, skaitykite, darykite. Manau, galvojate ir apie knygos išleidimą. Taip. Rašoma yra knyga, rašoma knyga, kada jinai bus pabaigta, žinote, knygas rašymas užtrunka kosminį laiką, nes surinkti informaciją iš kitų medžiagų, tai, nu, tai greitas darbas yra, parašyti, nu, knyga ta, kuri būtų, nu jo, fainiai parašyta, kaip teisingai kalba, ne, tai aš tokios knygas nenoriu parašyti, aš noriu parašyti knygą tą, kur žmogas perskaitė, sakytų, wow, einu darau, verčiu puslapį. Tai tikrai negreitai bus knyga, nes krūvinas darbas, knyga parašyti yra krūvinas darbas. Noriu, laukiu video apie debeto darymą, apie video debeto gydymą. Tai gana aktuali tema, diabetas antro tipo, gydomas vaistas ir insulinų domina alternatyvus gydymas. Pirmiausia, video apie diabetą niekada nebus, nes tai tik individualus dalykas, tai neįmanoma komentaruose, reiškia, komentaruose ar video tai atsakyti, todėl kad yra individualus darbas, yra labai griežta priežiūra, labai didžiulė mano kontrolė yra ir žingsnevimas ir išgydamas. Čia apie pirmą kalbą, o jeigu yra antras, tai viskas yra keičiam kardinaliai mytybą. Jeigu iš esmės kardinaliai keičiama mytyba, tai maksimum per mėnesį laiko antro tipo diabetas yra pašalinamas. Jeigu daroma teisingai normalų žingsnį, kaip ir priklauso žmogui, tai, nu, ką žinau, pusmetis ir galima antro tipo diabetą visiškai išgydyti, bet jeigu jis vartojamas insulinas, ir jau pakankami didelį kiekį, tai jūs labai greit pereisite į pirmo tipo diabetą. Nes iš antro tipo jis labai greitai perkeliausi į pirmą. Nes insulinas blokuoja 100% sistemas ir žaloja visas kitas sistemas. Tam ir yra kūrėmi vaistai, kad jūs iki gyvenimo galo jas naudotumėt, nes nebūtų kitokio tikslo. Koks verslas, jeigu aš nusipirkau dėžutę vaistų, išgėriau dėžutę vaistų ir aš sveikas. Koks verslas? Nėra verslo. Verslas yra, jeigu aš nusipirkau vaistų dėžutę, kad aš juos suvartočiau ir kad mano organizme padėtų tam tikras pokyčius, kad aš galėčiau sirgti arba kitomis lygomis ir taip toliau, bet iki gyvenimo galo neščiau pinigus. Taip stovi medicina, taip stovi farmacija, taip stovi visi balti chalatai, kurie platina šitos cheminius preparatus. Noriu nemiga, depresija, ačiū. Apie depresiją kalbėjau, tai depresija nėra ne liga, depresija yra pasirinkimas, depresija pašalinama labai greitai, jeigu norima pašalinti, nes dažnu atveju tai yra meilės trūkumo išraiška, reiškia, nes taip žmogus gauna meilę
savo. Ir tam, kad jausi depresiją, tada visi jie tą žmogų guodžia, jie tada prieina, nu, nes nervuok, čia viskas gerai, čia faina, čia mes žiūrėkai važiuojam, mes prasiblaškysim į gamtą, tai yra meilės išraiškos trūkama. Depresija yra, tai va taip, yra pašalinama, yra paprastai dabar nemiga, dėl nemigos aš dalinausi kažkuria diena, šią savaitę dalinausi straipsnio, kaip užmigti lengvai, paprastai ir išsimiegoti. O jeigu kamuoja naktiniai prabudimai, tai nėra nemiga, nemiga yra tada, kada neužmiegama. Naktiniai prabudimai tai yra melatonino sutrikimas. Melatonino sutrikimas, tai jis yra sutvarkamas ir atstatomas. Nu, bet vėlgi, nu, negaliu pasakyti video komentare, tai yra, nu, reikia dirbti. Labai įdomu, kelia sąnario artrozė. Apie sąnarius jau prikalbėjau. Noriu laukiu, taip, Monika Varnaitė. Noriu laukiu galvos skausmas per parą 6-8 kartus. Nemigrėna, įtampos skausmas, silpna nervų sistema. Keista. Pirmiausia, netikiu, kad 6-8 kartai. Tikiu tai, kad galvos skausmas sumažėja ir vėl padidėja. Bet kad 100% nu, pilnai pradengtų galvos skausmas ir vėl atsirastų 6-8 kartus neįmanoma. Ir jeigu skauda, tai skauda. Jeigu praėjo tas mazgas tam, kad nauja gautų signalą, kad man trūksta medžiagų, gali praeiti apie 4-5, netgi 6 valandas. Tai per parą jūs negalite turėti 6-8 skausmų. Nebent jums, sakau, truputį sumažėja, padidėja. Tada taip. Ar tai ne migrena, tai iš kur žinote? Nes daktarai negali nustatyti, ar tai yra migrena, ar tai yra nemigrena. Nu, jeigu tu krenti į lovą ir tu negali matyti šviesos, tave pykina ir tu nebegali net paeiti orientuotis, automobilio vairuoti, nieko dirbti, tai daktarai sako, tu jo migrena, taip, nu jie uždėjo tą etiketę migrena. Bet lygiai tas pats yra, kas yra migrena, tai yra galvos smegenų žievės nepaitinimas maistingomis medžiagomis. Pasakiau tobulai, aiškiai ir aiškiau nebeįmanoma pasakyti. Galvos skausmas yra nervinės sistemos silpna. Tai nervinės sistemos pastiprinti neįmanoma. Ta prasme, nervinės sistemą, kad kažkaip paimti ją dabar pastiprinti, nu ne. Nervinės sistemą pirmiausia stiprini čia, tai savo sąmoningumu proto ir papildomomis medžiagomis gali pastiprinti nervinę sistemą. Bet netvirkščiai. Aš galiu vartoti visus, nu, pačius prabangiausius energetinius junginius, nežinau, papildus ar ką, medžiagas, visą ten B grupę, ten magnis, cinkas, sujungtas energetiškai visus tos dalykus, vartoti visai nerviniai sistemai, bet toliau aš galvoti, kad visas gyvenimas man yra dobė, nesąmonė, kad žmonės yra apgavikai, melagiai, verslininkai yra iš viso aferistai, mano vyras toks, mano žmona tokia, mano vaikai tokie, o dabar iš viso oras per langą yra blogas. Tik gerkit kokius norit papildus. Ne, atvirkštinis pirmiausia, pirmas sąmoningumas ir tada atvirkam nervų sistemą. Gera mintis, nori pjauna nugarą, mankštinuosiu. Mankštinuosiu nepadeda. Negaliu komentuoti, kas ten pjauna nugarą. Va. Ima juokas Irenai vėl, kita Irenai, viena Irena verkia, kita Irena juokiasi, nu smagu. Kas ten Irenam yra? Emociniai protrūkiai. Išgydyti hemorojų. Žiūrėkit, kiek laiko tęsiasi hemorojus? Klausimas, jeigu tik prasidėjo, tai nėra ko gydyti. Jeigu tiesiasi daug metų, tai tada pagalvokit patys, nu, ką darote ne taip. Jeigu daktarai gydo, neišgydo to hemorojus, nu, ta prasme, aš galiu pasakyti, Aristida Jasmontienė. Vanduo, pienas, balti miltai, labai daug daržovių valgyti ir labai daug vaisių. Labai paprastai. Hemorojus, nu, maksimum 3 savaitės. Labai stiprios stadijos 3-4 savaitės. Iki pilno pasveikimo pusmetis. 3-4 savaitės aš turiu galvoje, kad nebeturit jausmo, skausmo, kraujo, nu, vat kas vyksta su hemorojimu, ne? Reiškia, tų jausmų, simptomų, taip toliau. Bet labai greitai atsinaujina. Truputį tik tai kažkur išvažiavote, truputį tik tai, tarkim, su maistu, truputį nepadarėte kažkokias klaidėlės ir vėl, o, vėl jaučiu. Tai pilnas išsigydimas grubiai pusmetis, grubiai. Visiškai dingimas, o jokių simptomų, jokio kraujavimo, nežinau, 2-4 savaitės, nu, maksimum, 2-4 savaitės, vanduo, pieno produktai, jokių pieno produktų, miltų, labai daug daržovių ir daug vaisių. Hemorojus, tai
Labai paprasta. Bet šalia hemorojus jūs turite kitų problemų su plaukais, turite problemų su imuninė sistema, jūs turite kamuoja dažnai peršalimas, galbūt neturite kažkokią tam tikrą alergiją, kabutės alergija, alergija neegzistuoja, ne? Tai tam tikrą alergiją turite, galbūt, nežinau, čia vat, kvepavimo takų turite pažeidimus, vienas hemorojus nevaikšto. Vienas hemorojus nevaikšto. Dirgina. Nori labai dirgina dešinę koją. Nežinau. Nežinau, kas ten dirgina. Man viskas įdomu. Laukiu, nori daug sužinoti. Va, matot, patys jūs turite pastebėti, va, Aldona Lukoševičienė. Nori labai dirgina dešinę koją. Tai įsivaizduokit, aš gaunu žinutės, padėkit, jeigu galit, man aš nebegaliu kentėti, man labai dirgina dešinę koją. Nu, kaip pavyzdį, aš tik kaip pavyzdį, tokias nebuvau gavęs žinutės, bet va, iš tos pačios serijos. Noris žinoti apie įvairias problemas. Rima Minkevičinė, nu, kas čia per noras? Noras išmokti valdyti protą, noras išmokti valdyti mintis, nori, vat, bum, gauti žinių, nori išmokti teisingai gerti vandenį, nori pašalinti tam tokį sveikatos sutrikimą. O dabar rašo žmogus. Laukiu, noriu sužinoti apie įvairias problemas. Tai įlenda tik Google'ą parašta žmogaus sveikatos sutrikimai, žmogaus lygos, žmogaus ten nepagydomos lygos. Tai įveskite ir sužinosite apie visos, apie įvairias problemas. Labai sužinosite. Daug problemų. Tūkstančiai. Noriu, būtų labai puiku. Noriu reumatoidinis artritas podagra. Nu, tai tas pats. Mediciniškai taip, mediciniškai skirtingi pavadinimai, o šiaip yra tas pats. Ačiū, kai turi skrandžio problemų. Skrandžio problemas, kalbėjau. Refliuksas, skrandžio problemas, jau atsakiau. Noriu, kaip gydyti osteochondritą? Tik tai kartu. Tik tai kartu ir vėlgi, koks yra mechaninis pažeidimas, iki kokio lygio, tai tada tiek atitinkamai galim sustabdyti, nuimti skausmus, judėjimo laisvę ir taip toliau. Bet iki kiek, nieks nepasakys, nei balti halatai, nei aš nepasakysiu, bet faktas tas, kad dirbant kartu, tai daug kartų palengvėtų visą situaciją ir sustabdyti procesą. Bet jeigu yra osteochondritas, jau tikrai osteochondritas, tai jau yra mechaniniai pažeidimai. Nes šiaip nėra osteochondritas. Medikai nepriskiria, reiškia, ne simptomą, to ne simptomą, tokias pasijau pavargau visai. Tos pasiekmės, tokios lygos nepriskiria osteochondritą, jeigu nėra mechaninio pažeidimo. Jis jau yra. To mechaninio pažeidimo aš nepašalinsiu ir niekas nepašalins. Visiškai niekas. Pas mane problema su nerimu. Taip, nerimas, sąmoningumas, proto valdymas, minčių valdymas, sakiau, turbūt darysiu atskirą video, visiškai kitokį, nežinau, jeigu čia, tarkim, nebepatiks jums tas dalinimas, tai vis tiek mano gyvenimo rate, ten bus tikrai daug video, kurias pastovai darysiu, nes straipsnių sakiau, neberašysiu, nes jos pavargau. Man vienas straipsnio parašymas, susiduokit, man užtrunka nuo 6 iki 9 valandų tame intervale. Nuo 6 iki 9 valandų vienas straipsnio parašymas, tam, kad galėčiau sudėti mintis, tam, kad jūs suvoktumėte, tam, kad jūs suprastumėte ir taip toliau straipsnių prirašęs, va tiek. Imkit, skaitykit, viskas sukrauta, viskas nemokamai. Jo, Aušra Matikonienė, tai turit priimti pasaulį ir žmonės kitaip. Ir klausimas būtų jums, Aušra. Kas gyvenime įvyko, kas iš jūsų atėmė meilę? Kaip, ta prasme, kas gyvenime buvo kažkoks įvykis, kažkokia situacija jūsų gyvenime, nesvarbu, kas tai bebūtų, tai gali būti su tėvais. Tai gali būti jūsų mažoji vaikadais buvote, nu, maža vaikystėje, tai galėjote matyti iš aplinkos, galėjote matyti savo mamos tėčio, tai gali, nu, tarp mamos tėčio kažkas vyko. Tai galėjo būti jūsų, nežinau, nu, tas pats augimas su tėvais, toliau paauglystėje, toliau vyresnis amžius, kas paskui, sakykime, jūsų šeima, nežinau, kažkas dar, kas įvyko. Kaip įvyko, kada jūs matėte tai, arba jūs pagalvojate, kad iš jūsų atėmė meilę. Neužduokite klausimą, kodėl. Aušra, jeigu užduosite klausimą, kodėl jis veda į niekur, į beviltiškumą. Klausimas, mūsų didžiausias žudikas yra klausimas, kodėl. Jūs pas jūs visada figūros klausimas, kodėl. Visada. Kiek aš pastebėjau komentarus, yra visur klausimas, kodėl. Reiškia, nėra didesnė žudika už klausimą, kodėl. Pagrindinis, kuris veda visiškai į nieką,
tiek sveikatos, tiek lygų prasme, tiek nu, santykių prasme, finansų, nesvarbu kokie prasme, kurios ir tie, klausimas kodėl veda visiškai į niekur. Nes tu užduodi klausimą kodėl, gauni atsakymą todėl, arba todėl, kad ta, ir tai nieko nekeičia. Vandat? Ne šiandien apie tai. Bet kas iš jūsų atima meilę? Nes aš keurai, man psichologija yra keura ir aš esu teisus. Jeigu jūs manote, kad neteisi, tai galėsim darant tiesioginę transliaciją, aš galėsiu jūs paimti tiesioginiam pokalbį ir aš jums padėsiu atrasti jūsų bloką kažkur praeityje, kuris buvo ir jūs tą bloką galėsit pašalinti. Birutė Ščiukienė. Ačiū, paklausykite. Nu, žiūrėkit, ir ta pati Birutė, jūs paklausykite ir visi kiti žmonės paklausykite. Ačiū, sumanimas puikus, o lygų daug, tai turėsiu galimybės daugiau sužinoti. Turbūt išgirdote patys, taip? Birutė turbūt norėtų pasiteisinti, ką turėjo galvoje, aš suprantu, ką turėjo galvoje. Bet tai, kaip mes diktuojame savo žodyną, sakinius, mintis, kokius užduodame klausimus, toks mūsų gyvenimas. Ligų daug. Aš turiu jau amžių, pas mane ligų daug. Tai reiškia, aš visą gyvenimą nieko nedariau. Ir net ir dar prieš 5 metus, ir prieš 10 metų, ir prieš 20 metų, aš nieko nedariau. O dabar deklaruoju tai, kad aš turiu daug ligų. Nu, tai ką? Čia jūs džiaugiatės ar liūdite? Nes liga tai yra jūsų veiksmų pasekmė, priežasties pasekmės dėsnis. Tai, ką jūs darėte, tai jūs turite. Trenkiu su plaktuku per pirštą, skauda pirštą. Tai man dėjuoti, kad skauda pirštą, jeigu aš pats trenkiu su plaktuku, pats aš trenkiu, arba kažkas man trenkia. Tai kodėl man tai dėjuoti? Yra priežastis, yra pasekmė. Jeigu visą gyvenimą daryti tą patį, nu, tai yra pati didžiausia kvailystė. Pagaliau, turbūt pabaiga. Nes žiūriu, čia jau po mano nuotrauką vėl psoriazinis artritas, taip pat joks skirtumas, koks artritas. Artritas yra artritas, alergija, kartais niežti veidą, akis, kartais kūną. Neužtenka man tiek parašyti. Reiškia, jeigu tikroji alergija, tai tokia kaip alergija neegzistuoja, nes alergija tai yra tam tikros funkcijos sutrikimas. Ir ta funkcija tik tai sutvarkius vietą, alergija dingsta. Nes jeigu egzistuotų alergija, jos neįmanoma būtų pašalinti, išgydyti ar dar kažkaip. Tokia kaip alergija, nu, jis neturi jokio pavidalo, jis neturi nei, nu, kaip čia pasakyti, net nežinau, kokie žodžiai pavartoti. Reiškia, pati alergija tokia kaip neegzistuoja. Tai yra bent kūne, o tiksliau organizme yra sutrikusi tam tikra funkcija arba viena arba kelios ir tam tikrų sutrikusių organų veikla. Sutvarkiu šitų organų veiklą, alergija dingsta. Tai niešti truputį tas, truputį tas, truputį tas, tai čia jum alergizuoja produktai. Vėlgi Veronika Straitienė, kuri tikrai senai yra, turite viršsvorį, matau, ir nieko nedarote. Nes tiek laiko, kiek aš jūs matau čia grupėje, jūs turbūt labai gal senai esate, bet kiek aš esu šitoje grupėje ir kiek aš čia dalinuosiu, tai yra pakankamai ilgas laikas, per tą laiką jūs turėjote neturėti jų viršsvorį. Tai jeigu turite viršsvorį, tai tiesiog deginat laiką. Tai normalu, kad truputį niešti ten, truputį niešti ten. Tai ką, šiandieną tada viskas. Šiandieną viskas gavosi labai, labai ilgas video. Ir žinau, kad labai įsiplečiu, kitą kartą taip tikrai tada, jeigu jūs norėsite, kad aš toliau dalinčiausi, tai tikrai taip neišsiplėsiu. Tai dar kartą paskartosiu tam, kam paminėjau, dėl kažkokių tam tikrų sunkių, stiprių lygų, tai galimas darbas tik tai kartu. Ir visi kiti galite, kas tik norite, galim dirbti kartu, arba darote veiksmus patys. Labiausiai aš norėčiau, kad jūs darytumėte patys veiksmus, iš tikrųjų aš noriu kuo daugiau laimingesnių akių, kuo daugiau laimingesnių žmonių, kad jie patys susitvarkytų, patys darytų, bet dirbame, dirba Irena, dirba Auksuolė, dirba kiti administratoriai, deda, komentuoja, straipsnius keliam. Aš rašau straipsnius gerai, aš rašau ten savo puslapį, aš turiu savo veiklas, ne? Bet aš dalinuosi ir šitoje grupėje straipsnius. Aš lygiai taip pat atsisėdu kartais vakarais ir kelias valandas grįžtų surašyti kokias komentarus. Kodėl? Nes aš noriu, kad jūs tai padarytumėt. Aš noriu, kad jūs tai pasveiktumėt, kad jūs išliptumėt iš savo, nors arba truputį sumažintumėt savo problemas, bet kad jūs darytumėt. Bet kai labai didžioji dalis nieko nedarote. Tai jeigu
trūksta ryšto, einam dirbam kartu, arba spirit savo į užpakalį ir einam, tiksliau, eikit dirbkit patys, darykit. Nepagydomų lygų nėra, viską sutvarkam ir sprendžiam. Tačiau, jeigu jūs tęsite visą šitą procesą ir sakysite, nu gal palauksiu, nu gal praeis, gal bus lengviau, va dabar vasara, atostogų metas, aš palauksiu rudens. Geriau palauksiu rudens, rudenį va tada jau susiemsiu rankas. Žmonės, kiekviena diena yra jums svarbi. Kiekviena diena pavėluota kažką keisti į gerąją pusę, jūs jau progresuojate į blogąją pusę. Ir jūs kiekvieną dieną jūs apsunkinat visą situaciją. Jūs nežinot, kada rytoj, poryt ar už mėnesio jums gali pašaukti lygiai tas pats jūs pašauks artritas. Nes jis nepašaukia iš lėto, jis pašaukia greitai. A, sako, labas, štai aš. Tai norit laukti, laukit toliau. Nes matot, čia yra daug vyresnių žmonių, yra, sako, gėlių puokštė, visa ten, reiškia, ligų, daug turiu ligų ir taip toliau. Ką toliau darysim? Gydysimės, kada yra viskas jau pažįsta, kada jau kraujagyslės susikišusios, kada ten pusė nervinių mazgų ten beveik numirusi, kada kepenis kasa jau ten beveik nefunkcionuoja, kada hormoninė veikla visa sutrikusi, kada nedirba fermentai, nieks nebeišsiskiria. Taip galim tvarkyti. Aš nesakau, kad nieko, taip galim tvarkyti ir daryti, tai pradėkit vartoti vandenį, aš jums daug daviau. Bet aš, matot, kas yra. Čia daviau gal mažiau, negu aš dalinuosiu straipsniuose. Eikit ir skaitykit mano straipsnius. Kitas kelias, einam dirbam kartu. Nėra kita kelia. Bet vyresnio amžiaus žmonės su labai galingomis pasiekmėmis, aš pasakysiu jums tą patį. Turit mechaninį pažydimą, aš jums nepadėsiu. Norit sustvarkyti mytybą, norit atsakyti virsoje, pirmyn einam dirbam. Jokių problemų. Bet reikės dirbti. Lengva? Labai. Labai lengva. Nes yra vienintelė sistema Lietuvoje tokia. Toliau netoleravimo visi testai. Bėkit kuo toliau. Tai yra lygiai tas pats. Purškalas į nosį nuo slogos. Netoleravimo testas, tai yra parodysim tai, ko jūs šiandieną netoleruojate kokių produktų. Tai reiškia, jeigu mano kasa šiandieną sutrikus ir neįskiria tam tikrų fermentų, kaip pavyzdys tam tikrų fermentų, tai netoleruos man tam tikrų produktų. Tai ar dabar teisinga yra išimti produktus iš raciono ir sakyti, o, a mano mityba jau gera, šituos produktus toleruoju, valgau, šitų netoleruoju, nevalgau. Ne, neteisinga. Teisinga yra sutvarkyti kasą taip, kad išskirtų visus fermentus tuos, kuriuos reikia, ir kad galėtumėt valgyti tai, kas yra skirta žmogui, ne viską išvėlės, o kas skirta žmogui. O netoleravimo tiesa, tai yra tas pats purškalas į nosį. Laikinas dalykas. Tai va, ir didžiuliai pinigai, kosminiai pinigai, už tokius pinigus galim sustvarkyti sveikatą, atstatyti bent jau 70% sveikatos. Aš rimtai sakau. Tai ką, šiandieną tiek. Tas, kas išklausė, tas, kas mane, ačiū visiems tie, kurie kritikuos, ačiū tiems, kurie palaikės, ačiū tiems, kurie, nežinau, kurie užduos klausimus. Ir jeigu tiks, aišku, darysim tiesioginės transliacijas, ir tos tiesioginės transliacijas bus neilgiau iki pusantros valandos, tai valanda pusantros valandos, neilgiau ateityje, ir tada bandysim taip. Ir bus kažkokia galbūt konkretumo, nebus platu, nes dabar iš tikrųjų kas gavosi, tai gavosi, kad virš 100 komentarų ten ir taip toliau, ir daug klausimų, tai aš galėjau prabėgti, tik tai paliesti labai paviršutiniškai. Tada, kada bus kažkoks daromas video, tai bus labai aiškiai, tiksliai, aiškiai kažkokias, nežinau, 2, 3, reiškia, kažkokias pasiekmes ar lygos, ir galėsim bus detaliau kalbėti. Lygiai tas pats apie sąmoningumą. Jeigu mes paimsim kažkokį nepasitikėjimą, arba, nežinau, drąsą, arba nerimą, arba apatiją, kas tai yra, paimsime pabendrauti kartu ir išspręsti tą problemą tiesiogiai video metu. Nežinau, bandysime daryti. Svarbiausia, kad jūs dalyvautumėte aktyviai, tai būtų man dabar kaip jūs galite parodyti. Parodyti savo, uždėti videlius, uždėti piktą videlį, jeigu jums visiškai nepatiko, daugiau nežiūrėsit super jėga, aš vertinu atvirumą. Ir lygiai taip pat, jeigu patiko, tai uždėti laiką, širdelę ir kad suprasčiau, kad jie, aiškia, mes tai galim toliau daryti. Arba tai bus pirmas ir paskutinis video, arba mes tęsim tai ilgai. Tai ką, sėkmės ir iki.